Top Sport, Top Sport. Top Sport kazino, lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Turime naujieną. Laidą remia maisto papildai vyrams Pro Erecta. Nejaučiate lytinio potraukio? Norite sugrįžti į pergalių kelią? Į pagalbą jums visada atskubės maisto papildai vyrams Pro Erecta. Vyrų sukurta vyrams. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's – didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Sveiki, sporto diskusijų gerbėjai. Kaip ir kiekvieną pirmadienį sveikiname su jumis iš O'Leary's sporto baro esančio Vilniaus Akropolyje, kur puiki vieta pramogoms ir puiki vieta skaniai pavalgyti bei pažiūrėti sporto rungtynės. Su manimi tradiciškai Ervinas Kitkauskas ir Mindaugas Brazys. Įvairiausių čia naujienų turim, bet na, turbūt standartiškai visiek ir visiems čia įdomiausia, kadagi Žalgiris sumedžios tą pirmą pergalę, tai nuo Žalgirio ir pradedam. Pirmosios rungtynės Žalgirio... Ne pirmosios, praėjusios vaidės rungtynės Madride, tokios kitokios rungtynės, pamatėm kažkokį kitokį komandos veidą, kiek jisai buvo dirbtinai kitoks dėl traumų, dėl nybo nebuvimo, matėm žaidėjus naujose pozicijose išbandytus ir panašiai. Tačiau noriu paklausti apie trenerio darbą Jūrės Doso, apie jų taip per pastarąsias porą savaičių jau turbūt praėjo tas neliečiamumo laikotarpis, kaip kad naujam treneriui būna duodamas avansų ir jau pasigirdo, na, tokių ir nepasitenkinimo kalbų, kad nei jis to veido komandos keičia, nei kažko ten įneša į tą gynybą, kaip pats apie kurią labai daug šneka. Tai Mindaugai, ar pamatei kažką būtent va to, ką Zdolfas pasiūlė, kažkokį jo braižą, galbūt ko galima tikėtis ateityje, ką tas treneris mato iš tų žaidėjų, kuriuos jis turi, jau yra kažkoks konkretus Zdolfo braižas, kuo jis skiriasi nuo Šilerio galbūt? Tai ten, kad gynybos prasme mes jau tą apdiskutavom anksčiau, tai tas ir vyksta ta gynyba. Nelabai veikia ta gynyba. Tai, bet aš turbūt suvesčiau daugiau į žmonės. Aš vis tiek galvoju, jokia sistema neveiks, jeigu žmonės ne, tau individualiai nesigins ir nedarys tau kažkurių tai dalykų. Tai kažkaip čia šitoj vietoj tai gal kažką reiktų dar ieškoti, gal kažkokių aikščių bandyti, bet nu, tą, ką jisai nori, aš nelabai matau, tai galėtų veikti. Tai aš kažkaip šitoj vietoj tai nesitikiu kažko kitko. O dabar apie polimą kalbėti galbūt po pasnių rungtynių truputėlį nėra teisinga, nes ten, kaip ir minėjai, situacija jį pastatė taip pat jisai turėjo eksperimentuoti. Tai vasitis klausimas, ar tas eksperimentas iš jo paties pusės, ar tai privertė situaciją, bet nu, galbūt teigiama pusė man tas Kavanaugh žaidimas penktojo atrodė. Ir aš taip galvoju, kad jis galėtų būti tas kitoks centro polėjas, kuris galėtų kažką pasiūlyti ypač prieš to tokius lėtesnius centro polėjus kaip Tavarišas. Matėm kelis ten tritaškius būtent per Tavarišą, tai, nespėdavo išeiti. Tai čia, taip, čia buvo tas akcentas, kurio aš ir taip tikėjausi prieš rungtynės ir jisai tą uždėjo ir jisai tas akcentas davė rezultatą. Ir aš manau, tas akcentas galėtų ir likti Žalgirį viena iš opcijų ateityje, nes man Kavanau, pagal savo tą sudėjimą ir greitį, man jis net kartais galvoju, kad penktoj pozicijoje daugiau naudos galėtų duoti negu ketvirtoj, nes tas gerai perimetrė, jeigu jį palieka laisvės, išmesta tritaškį, bet jeigu žmogus arti ir jam reikia su kamuoliu jį apžaisti, tai jau jam pasidaro labai sudėtinga. Gynybos prasme vėlgi jam galbūt net geriau yra stumtis po krepšių, žiūriu, negu kad tuos gynėjus vaikytis perimetrę ar tai ketvirtą numerį, kuris yra lengvas, atletiškas ir gali atakuoti tiek metimu, tiek prasiveržimu. Nu, tai jam tos kojos ant klausdavo situacijų, kai reikia sustoti, tai labai sunkiai dirba. Tai, va, sakau, kai keli momentai man įstrigo, kad jisai ten pau situaciją prieš Jebuselį, jis puikiai atsidaužė, vienas prieš vieną nieko jam neįmėtė, įmėtė kitiem. Ne kaip Gifajus prieš Jebuselį, neatsidaužė. Ir yra kitų rungtynių, jau pažiūrėtume, ten buvo ir prieš Rubitą, ir prieš buvo Jordaną Mikį tokių epizodų, vienas prieš vieną, nu jį nėra taip lengva aplošti, jis turi tą ir ūgį, turi kažkiek tais tos ir masės. Jam žymiai sutinkiau yra žaist prieš tos gynėjus, kurie tos pasme judrius žaidėjus. Tai jeigu taip viską sudėliojant, tai jis gal net vietomis tas net ir labiau penktas, man atrodo, kuris galėtų duoti daugiau naudos. Galbūt ne, taip, tai nėra eurolyginio lygio ten tas penktas,
Bet dabar iš tos visos situacijos, iš tos bėdos, ką mes čia turim, tai tikrai galima būtų įgalvoti. Ir jeigu dabar gal kalbant to pačiu apie didelį žmogų, kurio Žalgiriui reikia, tai man daugiau šviesi, kad reikia ketvirto atletiško tokio žaidėjo, o ne penktos pozicijos. Nes... O ką vienu turėti kaip vieną iš opcijų, ten kokią trečią, tarkim, opciją vidurio polėjų pažaisti? Taip, tu gali į ketvirtoj, po to pastumti penktą, tai pačiu jau kūnų, aš galvoju, poroje galėtų žaisti drąsiai, jeigu Vajinkūnas grįžta. Tai čia, sakau, galima tikrai drąsiai šitą visą modeliuoti ir aš taip matau. Tai... Na, jeigu Nybo nebus dar sveikas ant rungtynis Montnaikos, tai nebėjau, kad Kevinu dar išvysim penktoj pozicijoj, nes elementariai, na, tų centimetrų nebereka komandui. Marekas ir Kevinu, man atrodo, vienintelį, kur virš dviejų metrų tiesiog yra komandui. Tai... Nu ir tokius, jeigu taip žiūrint žaidimą prieš Papajanį, tai aš galvoju, ta pikiam pop situacija vėlgi turėtų veikti. Aišku, įmes, neįmes, šiek tiek klausimą, bet aš manau, kai duosi pasitikėjimo, tai įsimes. Šiaip, ką manau, gerai, gera technika metimo, gerai susidėlioja kūną. Geras greitis išmetimo, gerai viskas labai atrodo ir jos atstumus prie pikiam pop situacijų gerai jaučia, pasistatoje, viskas labai puikiai atrodo. Tai man, tai sen to metimo galima skaiti ir karjerą savo pastatęs, išmesti tokią mūgį turi tai reikia, tokį tą metimą. Tai jeigu tai yra toks pliusas, kurį mes galim iš jo įgauti, tai reikia iš jo ir bandyti gauti tą dalyką ir galbūt tai galėtų būti ekstra taškai Žalgirių, kurių jiems trūksta. Irvina, apie naujokus noriu tavęs paklausyti. Dabar Dragičių matom kelias rungtynes. Websteris gavo tokį irgi rimtesnį šansą pasireikšti 15 minučių pasigainio aikštėje. 8 taškus įmetė, 2 iš 4 tritaškius, ten realiai gal 1 iš 4 turėjo būti. Aš to nuo lentos neužskaityčiau protokolą kaip tikslų. Kaip manai, ar čia šitie du legionieriai yra su mintim, kaip kad kalbėjo Paulius Motiejūnas, kad ieško dabar tų naujokų, kad tai yra ir su mintim kitam sezonui, nes jau visko reikia. Ar tu įsivizuoji, kad ir ne, ir Websteris, ir Dragičius yra ir ateičiai žaidėjai, ar čia tik kamšimas spragų šio sezono? Na, tai kaip Motiejūnas pasakė, kad labiau turbūt ir šiam sezonui kažkiek tikisi, bet labiau apie tą naują potencialą. Taip, apie ateitį labiau. Tai aš, pavyzdžiui, na, tokį Websterį, tai mes jau kalbėjom, kad Žalgiriui trūko sezono pradžioje tokių žaidėjų. Buvo Moody ir ne, buvo Nybok, tokie, kur, na, jų lubos dar nėra aiškos. Tokie žaidėjai, kur tu nežinai, gali labai smarkiai išprogresuoti, gali po to papildyti tos grandus, gali tau duoti labai daug gražos. Mes matom, tas pats Nybo tą patį ir daro. O kalbant apie Websterį, tai irgi turbūt panašis situacija yra, dabar yra tik tai tiesiog stebėti reikia, kiek jisai gali toje Eurolygoje žaisti, kiek jisai gali gynyboje duoti, nes, na, ta jo gynyba galbūt nėra labai įspūdinga, bet jeigu įdės pastangų, jeigu, na, mes kaip matom, tarkim, Mudė iš vis neįdėdavo tų pastangų gynyboje ir jisai kaip ir nebuvo atvažiavęs su kažkokia labai blogo gynėjo etiketė, bet galbūt tos sunkios kojos ir panašiai, o Websteris lyg ir įdeda tų pastangų ir atakoje man patiko tie prasiveržimai, patiko tas aštrumas, kurio iš tikro Žalgiris nelabai ir turėjo, ką turi Lekavi, kuris gali vienas prieš vieną apžaisti ir daugiau tokių krepšininkų kaip ir nelabai ir buvo daugiau, kas gali iš savęs patys dar kažką sukurti komandai, nebūtinai per pick and roll, bet tiesiog vat, vienas prieš vieną izoliacinėme tame krepšinėje paimti ir kažką sukurti. Tai matėm, kad Websterio tie pirmieji žingsniai yra greitai, jisai moka, mes jau ir kalbėjom dar prieš jam atvykstant, kad iš tų video, iš įvairių tokių, kad buvo galima matyti, kad jisai tikrai gali verstis, gali būti po krepšiu ir ten be abejo gal tos kūrybos jam trūksta, kad jis ten po krepšiu daugiau vis laiką pats užsibaiginės, o neieškos komandos draugų, bet šiaip kol kas pirmieji įspūdžiai tai visai pozityvus, tai drąsiai metai krepšiai, na, tokiose situacijose, kur turbūt ir reikia mesti, nepasakysi, kad ten jau kažkokios buvo situacijos perskubėtos ar kažkas. Gal vieną, man atrodo, iš keturių tokį perskubė ir paskui ir nebegrįžė. Taip, ten pradžiai pasisekė, tai po to gal visi dar darys ant tų klaidų, bet man galbūt labiau tas pats Dragičius šiek tiek nuvilia, kažkaip tai aš tikėjausi, kad jis gal greičiau įeis, bet gal dar trūksta jam to tokio, na, žaidybinio ritmo ir gal reikia dar daugiau. Nuo olimpinių nežaidęs. Taip. Na, taip, tai vat būtent to, nes šiaip tai kol kas dar toks atrodo jam kaip tik daugiau tų šansų duodama, bet dar kol kas toks vangus atrodo ir, na, kas patiko, kad jau matėsi ta jo lyderystė kažkokia, tai kai ten vieni ir kiti suklysta, jis ten kažką ir patarė, kažką garsiau pašneka, nes, na, tokių krepšininkų irgi dabar Žalgiryje iš tikrųjų šiek tiek trūksta. Na, Dragičiui, manau, dar pačiam gal pakišo koją tą tokį atsipalduotus rungtynėse tie metimai iš pokrepšio keli neįkrytė ir turbūt užsideda kažkoks blokas smegenyse. Tai ir Websteris ten prasiveržė gerai, nepataikė iš pokrepšio pralindės ir tas pats Dragičius tokių buvo porą situacijų. Turime žiūrovo klausimą. Čia gal ir susijęs su tais naujais atėjusiais, tarkim, žaidėjais, nes klausia žmogus apie Karolį Lukošiūną, kokios jo perspektyvos Žalgirį, gynybos nėra, žaidimo laiko nėra, 24 metai nebe toks jaunas, ar jau laikas jį paleisti, kad eitų kažkur, kur bent jau gautų žaidimo, kaip manai, Mindaugai, ar yra dar perspektyvų Karolį? Aš manau, jis laukia Ulanovo išėjimo, ir jis Milaknio išėjimo laukia iš Žalgirio ir užimsio vietą. Bet to negeriau laukti kažkur, tarkim, paskolinant ir žaidžiant minutės, bent jau, na, čia klubo iškubo sprendimas. Klubo sprendimas, turbūt, nu, tuo metu jie
nelabai turėjo žmonių, jaunimas susitraumavęs, tai tu nelabai čia taip gali skolinti. Dabar kai jau tų žmonių atsirado, tai kaip gal ir kažkokia logika būtų, bet jau praėjo kažkiek tais laiko yra. Tai aš kažkaip, na, ta perspektyva jisai ir yra, išreikštas metikas. Dažniausiai, kai yra Milaknis ir yra Lukošinas, tai dažniausiai vieną naudos iš jų, Milaknis labiau patyręs, naudoja Milaknį, tai taip ir yra dabar. LKL žaidžia va ten po 16, beveik 17 minučių, pelno po 7 taškus, sumeto savo metimus, tai ką žinau, kol kas man atrodo. Po sezono, sakys, mylai, jau nebežais, jau tau ištenka, jau amžius vis tiek. Manau, kad 17 minučių Žalgiryje, kur toj pačioje, kaip sakyt, vidiniai, esi terpiai ir viską matai, dirbi, toliau gauni patarimų, geram lygį, geras treniruotės, tai gal net ir geriau čia būti, negu, na, ką dabar žais ten Šiauliuose, žais 25, pelnys porą metimų daugiau išsimes, bet, na, nežinau, ar tai yra... Nu, bet pasireika. Na, tai taip, pasireika ir išaugo, reik pasakyti, na, iššovė taip, išaugo, tai gal ten Molėtų ežerūnė, ten taip pirmieji tokie buvo geri sezonai NKL, bet po to perėjimas LKL būtent įvyko jau pasireika. Turim žiūrovo pastabą dėl mūsų pavadinimo epizodo, kuriame Žalgirį be dvasių pavadinom, tai šiek tiek priekaištauja, kad pozityvesnis buvo pasirodymas, bet na, man pati žiūriausia ta sezono stadija, kai Žalgiris beviltiškai pralaimi ir tada pralaimi toliau, bet jau su kažkokiu pozityvu ir tada visi džiaugiasi, kad čia Žalgirio žaidimas geras, tai ne, mes visiek manom, kad... Tikrųjų, kad tas ir yra, Žalgiris pralaimi 13 taškų ir visi sakom gerai, kad pralaimi 13 taškų, tai kokia tada iš tikrųjų bloga situacija? Nes visi tikėjasi, kad bus tas pats kas Stambulė maždaug. Nes jeigu 13 taškų pralaimėjimas yra gerai, tai tada, nu, reiškia, visą situaciją labai bloga Žalgiriui yra. Tai... Bet aš šiaip atkreipčiau dar dėmesį apie tas rungtynes, kalbant, tai tikrai, kad, na, Realo komanda ten toli gražu nevažiavo aukščiausiom pavarom ir, sakyčiau, pirmas ir ketvirtas keliniai turbūt atspindi iš tikro tikrai žaidimą, kai jau ir pirmam keliniai žaidė daugiau gynybinį, tą tokį tikrai gynyboje daugiau pastangų įdėjo ir ketvirtam Realas ir tas, akivaizdžiai, matosi rezultatai ten 11 taškų, pirmam keliniai 12 taškų, ketvirtam keliniai Žalgiris įmeta, o ten, kai įsivelia į tą bėgimą 31-34, ten antro kelinio rezultatas, tai tikrai, na, čia nei Žalgiris yra komanda, kuri meta 34 taškus per kėlinį Eurolygui, nei Realas yra komanda, kuri praleidžia. Na, aišku, jeigu tu žaidi ten Realas, aišku, mėgsta irgi tą greitą žaidimą, tai kartais ten su to panašia komanda, ten su kokiu Anadolu, jeigu įsivelsi, tai gali ten būti tokie rezultatai, ar ne, bet, na, žiūrint su Žalgirio perspektyva, žiūrint Žalgirio tos visus atakos reitingus Eurolygoje, tai, na, tikrai, tai toli gražu, pažiūrėkim, buvo rungtynių daug, kur ir 70 taškų neperžengdavo čia per vieną kėlinį po 34. Bet tai tos 34 taškai, ten reikia pažiūrėti 5, kurie žaidė pas Realą išėjo. Buvo, bet ten Fernandesas buvo, Kozeras, ten kurie tokie daugiau polimo žaidėjai. Jie ten neblogų užkūrė tritaškių. Ir toks prasidėjo atviras krepšinis į tą pusę. Taip. Tai toks žaidė pinkadais iš vis. Turim klausimų žmonių apie Mareką, tai aš Marekas galvoju yra tas vienintelis žmogus komandoj, kuriam čia svajonių sezonas, iš tikrųjų, nepaisant tų visų pralaimėjimų, na nieks nesitikėjo tiek minučių ir čia gavo Marekas pirmą startą savo karjerą Eurolygoje, 20 minučių 47 sekundės yra rekordas ir minučių aikštelė, 10 taškų, 10 naudingumo, tikrai tvarkingi skaičiai, noriu priminti, kad pernai prie Šilerio per 5 rungtynes sumojo Eurolygoje Marekas 10 minučių praleido aikštelėje. Na ir paskutinė sezono rungtynės, kur praleido 18 minučių, tai gavosi tos 28 per visą sezoną. Šiame sezone jau yra praleidęs aikštelėje beveik 92 minutės. Tai man toks klausimas įdomu, kaip manot, Gebenas nesigali nusprendęs išvažiuoti, dabar būtų toks stabiliai pagrindinis komandos vidurio polėjas, turbūt, na, nybo nebūnant, nes Gebeno buvo priežasis, sakė, atsisakė to pasiūlymo, nes nebenorėjo būti trečias centras, tai gali būti apmaudojam šiek tiek dabar. Aš ten nesuprasiu, kaip ten iš tikrųjų buvo gal Žalgirio, irgi buvo toks jau noras, kad jau kažkaip atlaisvinta vieną vietą, nes jau jį ten per daug, tai nežinau, čia paklauskite jo paties, ar jisai gailisi, ar ne. Gerai, apie Mareką patį, kaip vertini tą Mareko būtent prieš Tavarešą, drąsa, pirmų dviejų metimų neįmetė, metė toliau, tada du iš eilės pataikė, tai bent jau su galva tikrai viskas tvarkoja pas Mareko, kokius šiaip matai jau trūkumus, galbūt ką dar reikėtų tobulinti jau tam lygį žaidžiant. Tai kad su galva pasi gerai, tai aš jau senai žinau, kad pasi viskas gerai su galva, kas ta psichologija, esmės niekad nebijotas, laiką eidavo kautis, visą laiką tikrai tą fiziškumą naudodavo jau būdamas jaunas ir jis jį turi, tai čia yra didelis pliusas. Faktas, kad dabar yra šansas jam ir jis to šansų naudojasi, kas nepatinka ir už ką jisai kenčia ir ką mes turėjom iš tikrųjų su jo problemais, jisai bando ale būti tas toksai
hitras, gudrus žaidėjas, kur pabandysiu, aš čia palaikysiu, kažkam jūsų duosiu ir nelabai moka tą dalyką paslėpti. Tas dalykas nelabai žino, kad Eurolyga tos dalykus labai stebi, peržiūri ir akcentai yra sudėti. Ir pažiūrėti pas nesrunknės, kokias prieš tai 2-3, kiek jis gavo polime, buvo tokių pražangų, užtvaras statydamas, kažkur atrodo nieko neįvyko, kažką reiškia laikė kažkur, tai to tokio ale to negražaus, juodų tokių reikaliukų. Dar ir pagarbos jisai neturi kaip jaunas žaidėjas, dar jeigu Jankūnui kartais gal tokių ir nešvilpia. Čia ir Dobšas Miro sakė apie rungtynių, kad negerbė dar Eurolygą mūsų jaunojo. Tai normalu tai. Bet Jankūnas irgi Eurolygoje negali tiek daug daryti, kiek jisai gali LKL. Eurolyga tos dalykus kažkaip tikrai atidžiau žiūri ir tos. Tai Marekui va čia tojo būtų ateičiai patvirtis, kad tu šitoj lygoj šito dalyko negali daryti. Tu turi paprasčiausiai žaisti krepšinį. Tai Eurolygoje, kiek girdėjau, teisėjai labai daug kreipia dėmesį, labai daug įrašų peržiūrinėja, ten siuntinėja, ten kažkokie yra vidiniai, ten tie irgi, kaip sakyt, tokie serveriai ir panašiai, kur pastovi atnaujinami informaciją, tai ten teko girdėti, kad labai daug būtent kreipiama į tuos dalykus ir labai daug informacijos ten, jeigu tik teisėjas iš esmės nori dar siekti tų aukštumų ir dar daugiau gilintis, tai ten sakė, kad ten galima labai labai daug visko gauti ir labai įstengti. Gali tą failą mum gauti? Ne. Už pinigus. Įdomu epizodą padaryti. Hakeriu jau reikia prašyti, kad palaužtų. Jeigu kas gausit, atsiųskit, padarysim įdomą epizodą. Tikrai. Dar noriu apie vieną žodį pakalbėti irgi, na, tas irgi šviesuliukas tam visam negatyve. Luko Lekavičiaus pasirodymas, 10 asistų padarė, pirmas karjeros 2 dublis, karjeros rekordas asistų. Pažiūrėjau, buvo geriausiai padaręs tam proveržio sezone, kai Jasikevičius perėmė vairą iš Krapiko. Tai tada jis yra padaręs 8 asistus, o sezono vidurkį turėjo 3,5, kas yra geriausias rezultatas karjeroje. Tada, na, tų metų Panathinaikose nereikėtų skaičiuoti, mažai minučių gavo. Praėjusiam sezone, tarkim, turėjo vidurkį rezultatų perdavimų tik 2,4, o rekordas buvo 5 per rungtynes. Dar prieš tai turėjo 2,8 vidurkį, na, o dabar jau 4 vidutiniškai daro. Ar nėra, kad, na, tiesiog buvo įstatytas dirbtinai tą tokį taškų rinkėjo rolę ir kad Lukas iš tikrųjų gali būti, kai visi skydo, jis ne to tipo į žaidėjas, kuris kūrė komandos draugam, jis orientuotas į taškų pelnimą, na, bet 10 rezultatų perdavimų ir gal prie Zdovco pamatysim kitokio tipo Lekavičiaus žaidimą. Aš kitokio ir nematau, jisai tą daro, ką darė, galbūt tik tai toj situacijai, kai jisai prieina atakuot ar duot perdavimą, tai galbūt pradėjo kažkokio gal čiučiut daugiau, labai nedaug ieškoti ir to perdavimo, bet šiaip. Jis pastoju girdim iš Zdovco, kiekvieną minutės pratukėlį, ką jis labiausiai akcentuoja, tai dalinkitės kamuolį, kai jūs dalinatės kamuoliu, jūsų nesustabdys niekas. Tai dalintis kamuoliu, čia turbūt akcentuoja tą jau po to, kai ne tą pirmą fazę po pikerolo, kur Lukas įsivaręs kabiną alejupą, jis turi minyti ekstra perdavimus, kurie išeina į perimetrą, kad jeigu nesi iki galo lasės, gal paieško kitą, verškis dar vienas perdavimas, jis apie tuos perdavimus kalba, tai dažniausiai tai ne Luka liečia, dažniausiai liečia visus kitus, o Lukas turbūt yra tos pirmos fazės žaidėjas, kuris įėjęs arba pasužsibaiginėja arba jau atiduoda tam tikrą perdavimą jau metimui, kuris patampa asistų, tai čia gal toks kažkiek sutapimas, bet šiaip iš esmės žaidimas yra prie visų trenerių labai panašus ir kažkaip aš kažko kitaip nesitikiu. Ir tai nėra vienų rungtynių. Aš manau, kad tai yra šio sezono žaidėjas, kuris žaidžia pagal savo galimybes. Paprasčiausiai kiti žaidžia taip prastai, jis gauna ekstra minučių ir tie skaičiai kažkiek tais pakyla. Tai aš daugiau į tą suvesčiau. Tai ir turbūt ne, kad kiek prastai apsai nėra, kam daugiau žaisto žaidėjai yra. Tik Mantas Kalnietis toj pozicijoje. Janis Strelnikas galėtų būti buvo. Ar išbandė nors kiek Strelnikai žaidėjų? Kad jau čia to tokių kūrėjų gal jisai nepersivaro kamulio, ten, bet sužaidžia. Nenoriu sureikšminti tos vienos pozicijos. Aš kalbu apie dalykus, ką jie daro. Tai Strelnikas tu pikerolo irgi daugiau žaidė. Kai tu žaidė pikerolo, tai tu vėlgi. Arba tu pats atakuoji, arba tu ieškai kam tai nusimesti. Tai iš esmės daro labai panašius dalykus. Tai žaidėjai su kamuliu, tai Strelnika prie tos pačios grupės aš priskirčiau. Šiaip gal aš dar pasakyčiau, kad Lekavičius, mes kartais labai sureikšminam, gal net apsirtai bendrai krepšinį. Vienas dalykas yra rezultatyvus perdavimai, kitas dalykas yra komandos vadovavimas, komandai vadovavimas, kaip tu sustatai komandą ir tas įžaidėjas, nebūtinai geras tas įžaidėjas, kuris ten atlieka 10 perdavimų kiekvienose rungtynėse, gal kitas atlieka ir mažiau, bet jisai tiesiog geriau vadovauja komandai. Tai pavyzdžiui, čia gali būti ir tie niuansai ir plus, kad kaip ir sakė, va, ir Mindaugas pažiūrėjau net ir dabar, kad tarkim vidutiniškai
jau 4 ar 5 minutėmis šiemet daugiau žaidžia Lekavičius, tai vėl ta statistika iš karto ir turbūt kyla. Turbūt tas vienas ekstrasis, tas ir per tas minutės prisideda. Tai. Tai jeigu jį dalintum turbūt iš minučių, būtų... Nebus, sakot, kasdienybė, 8-9 rezultatai bus perdami per rungtynės. Aš dar galvoju, bus taip, jeigu jisai pradės ieškoti tik perdavimus, bus blogai, nes jisai nebus kokybiški perdavimai, o taškų susirinks mažiau. Tai aš manau, jis čia yra jos stiprybė, jis tą turi daryti ir kaip jis atsirinkinėja, man tai viskas daugiau mažiau yra tinkama. Tai ir šiaip Žalgiris prieš šias rungtynės ten net 15 asistų neatlikdavo per rungtynės, o su Realu atliko ten 23, ar kiek dabar tiksliai neatsimenu, bet gerokai daugiau nei vidurkis. Tai pat pripažinkim, vyko atviras krepšinis. Taip, atviras krepšinis į tą pusę, kas galbūt Žalgiriui tai tuo metu tiko prie tos psichologijos visos. Tai toks, bet aš man nesijautė, kad Žalgiris gali laimėti. Ne, visiškai. Kaip ir su Makabi, man viskas... Atrodo, tas skirtumas taip nėra didelis, bet toks jautėsi, kad Realas kada gali jungti kitą pavarą ir nueiti. Tai toks pažaidė ir pažaidė. Ir ketvirtam ir jautėsi, kad įjungė ten jau ir matėsi, prasidėjo ir metimai tokie už Žalgirio neparuošti, jau ne viskas taip gražu, matėsi, kad jau akivaizdžiai ta gynybos lygis yra šiek tiek kitoks ir tiesiog, man atrodo, ir Realas supranta, koks yra Žalgiris, dar nybo nebuvimas ten, nežinau, jeigu kažkas iš žalgiriečių ar ten sirgalių įsivaizdavo, kad tas rungtynis ten galima laimėti, tai manau, kad labai turi. Na, aš kaip perskaičiau, kad be nybo, tai taip sakiau, tikrai nenustebinsiu ir jeigu 30 pralošim. Taip, nu, tai ten Zdovco buvo ten tie užvedinėjimai, kad atvažiavom čia laimėto, nepažaisti, aš suprantu, treneris be abejo turi sakyti. Treneris, tai kitaip negali kalbėti. Negali ateiti ir sakyti, gerai bus, jeigu gausim tik 15 šiandien. Tai akivaizdu, kad ne. Aš galiu pasakyti klausimą, dar būtų kaip ten būtų buvę, jeigu būtų nybo žaidęs ir jie nebūtų kavano žaidę penktoj. Tai ar klausimas, ar nybo būtų pririnkęs tų savo liupų prieš Tavaresą ir Poirė. Tai dar yra didžiulis klausimas. Nes tas išplėtimas aikštės labai davė didelę naudą Žalgiriui su kavano penktoj. Dabar prieš perinant prie dvigubos Žalgirio savaitės, tos pirmos pergalės medžioklės dublis 3 ar kiek jau čia nežinau, pamiršau pristatymus epizodą, remia projektą, maisto papildai, sugražinti vyriškumui. Svarbiausia, reikia pasakyti, kad sugrįžti į pergalės, tai labai tinkama prieš Žalgirį. Pasiūlom ir komandom, tai va Žalgiriui dabar būtent sugrįžimai pergalių kelia visose srityse, tai projektą po mūsų epizodu matysite nuorodą, ten galite pasižiūrėti, kokie produktai ir taip toliau. O einame toliau prie Žalgirio dvigubą savaitę, paklausime jūsų YouTube kanale. Ar tikite, kad Žalgiriui pagaliau pavyks iškovoti pirmą pergalę per šią būtent dvigubą savaitę? Tai net 65% iš jūsų tiki, kad Žalgiris iškovos bent vieną pergalę. Apie 20% yra visiškai optimistų, turbūt fanai klubo, kurie sako, kad abi pergalės bus iškovotos. Na ir turbūt logiška, kad didžioji dalis iš tų tikinčių galvoja, kad ta pergalė bus pasiekta būtent rungtynėse prieš Panathinaikos, kurios yra pirmosios šioje dvigubą savaitę. Mūsų draugai Top Sport, laiko Panathinaikos favoritais, tačiau labai mažais, ten 52-54% sviruoja tas procentas tikimybių. Panathinaikos, tai varžovas, kurį teoriškai po šios savaitės Žalgiris net galėtų aplenkti ir išlipti iš paskutinės vietos, nes turi dvi pergalės. Teoriškai. Jeigu Žalgiris abi pergalės iškovotų, Panathinaikosas turi rungtynes Miunchene su Bayernu, tai irgi tikrai nebus jiems lengvos rungtynės. Pažiūrėjau statistiką, tai komanda netaikliai metantį, tritaškį, tik 30%, labai mažai padaro rezultatyvių perdavimų, tik po 13, tai yra antras blogiausias rezultatas lygoje. Aš tai sakau, aš jau vienintelės rungtynės šiame sezone mačiau, kai žaidė su Anadolu Efesu, tas Meikonas įmetė 9 tritaškius, 34 taškus, tai man natūraliai smegenyse yra tokia jeigu informacija lygusi. Jeigu pagal tas rungtynės prestą, jie čia viena geriausia Eurolygos komanda. Taip, ir nieko negaliu padaryti, aš rungtynės mačiau ir man atrodo, kad tai be galo pavojingas varžovas, tai Mindugai papasakosi, kaip iš tikrųjų, kodėl jie neranda tų pergalių, kodėl turi tik dvi pergalės ir turi tokių ir labai žiaurių pralaimėjimų, su ypatingai mažai taškų pelnant ir su dideliais skirtumais. Kur tos blogybės yra šito klubo? Tai pavojingas varžovas, tai aš patvirtinu, tai yra pavojingas varžovas. Ir tokia, sakyčiau, komanda galbūt nuo nuotaikos ir nuo dienos, ir nuo to, kaip prieš ją galbūt ginasi. Bet jeigu tu jai leidi laisvai žaisti, tikrai yra talentingų žaidėjų, kurie gali pasijūti, pridaryti tiek reikalų, kad tu nesugaudysi po to. Tai o galima taip jau alternatyvą, kad tokią priešingą pateikti, tai Cervenas Vesna rungtynė su Panathinaikosu, kur jie iš vis negalėjo ten įmetę labai mažai taškų. Bet 48. Aš suvesčiau į tai, kad grinai nuo gynybos jiem netinka. Jie yra tokia lengva, atletiška
komanda, nėra kažkokių tokių kontaktinių žaidėjų, bet jie gana greiti, jeigu jie pabėga nuo kontakto, jie gerai jaučiasi, tai jie puikiai žaidžia. O Cervena Zvezda yra komanda, kuri to neleidžia. Tai jie iš karto duoda kontaktą, jie fiziškumu ir visiškai netiko tokia gynyba, jie išmušė šitam kontaktą. Žalgiris gali tą kontaktą? Blogiausiai šitam visame, kad Žalgiris nėra tokia kaip Cervena Zvezda kontaktinė besiginanti komanda ir šitoje vietoje aš tai matau, kad čia šitoje vietoje Panaikos gali turėti pranašumą ir tas jų toks laisvumas, pasijutimas jiems. Gali būti, kad būtų tos rungtynės, kurie gali gerai žaisti. Kaip turim tą komplektaciją vertinį turi? NBA berods net 5 žaidėjai pas juos yra žaidę, na ten aišku, tas pats Meikonas, jo, 12 rungtynių, gal ten sumoji, 4 Dalase berods, ar ten Golden State dar kažkiek. Na, turi monstrą po krepšių, papajanį, daugiausiai kamuliuot kovojant iš Euro lygoje, tokį neblogą dvigubą dublį pasunės rungtynėse padarė, jeigu neklystų, 17 atkovojo kamulių. Kaip tu vertini tą komplektaciją to klubo, atrodytų lyg ir iš tų pavardžių ir tų graikų vietinių neblogų, Nedovičius, tas pas tie amerikiečiai legionieriai, kur irgi ir turintis patirties Eurolygoje žaidėjai, tačiau na vis tiek nesiklijuoja, kur tu matai bėdas to klubo? Aš manau, kad bėdas turbūt yra pagrindinis, kad tas klubas jau eilę metų neišlaiko to tokių brandolių, pastoviai ten tie legionieriai keičiasi, mes atsimenom, čia buvo prieš tai porą sezonų, kur iš vis ten vieni atvažiuoja, porą mėnesių jau kiti atvažiuoja, ten 2-3 vėl išmeta, tai turbūt, su treneriais irgi eksperimentus linkia, kaip ir mes. Tai kažkaip tai tie visi dalykai, man atrodo, taip ir dabar nesusiklyjuoja. Nėra taip, kad po viso to tokio balagano, kas ten vyko per pastaruosius metus, nėra taip, kad tu pakeisi vėl ten 5-6 žaidėjus ir tau iš karto viskas suklikins. Tai man atrodo, kad ir tas pats Olimpiagosas buvo į panašią ten tokią karuselį įsivėlęs, bet vat, po praėjusio sezono pastiprino ten kelias tokias grandis konkrečiai, kurie galvojo, kad ten reikia pastiprinti. O Panathinaikos, tai man vis tiek tokia komplektacija atrodo, kad na, imi pagal maždaug žaidėją, kuris lyg ir pagal viską kaip ir vos ne geriausia opcija, bet nebūtinai žiūri, ar tau tinka į komandą, nežiūri, ar tau A tinka prie B ir B tinka prie C, o toks daugiau, kad A įmetam to žaidėjus ir dabar pažiūrėsim, kažkaip žais, tai va to gal man trūksta. Man daugiau gal tokia atrodo kaip komanda tramplina žaidėjams pasirodyti, taip, o ne siek kažkokio rezultato, nes taip... Nu, atrodo... tiesiog garsus klubas, Panathinaikos, tai atrodo jau važiuok ir žais. Bet kiek jau eilę metų turi problemų su finansais, jau dėl kalbos, kad jis pardavinėjimas yra, tai aš galvoju, čia tie dalykai ten nėra labai geri ir esmė, kad turbūt ima tos pigesnius variantus, kurie nori pasirodyti, žaidėjai ir atvažiuoja pasirodyti, taip, o ne siekti. Ir toks po to tas ir gaunas vietos. Nėra stabilumo, nėra... Iš tikrųjų, gynėjų grandimą ten yra. Tikrai atrodo per daug tų žaidėjų panašaus stiliaus. Būtent. Tas Jogi Farelos pasiėmimas man iš viso atrodo nelogiškas, nes ten jau yra ir Nedovičius, ir Meikonas. Taip, kad, sakau, šitoje vietoje man, sakau, keistai viskas atrodo. Liktais paskutinė informacija, kad Nedovičius nežais visgi Kaune. Nežaidė už praeitų rungtynių, praėjusia 3 minutės pasirodė. Kiek tai keičia pačią situaciją, čia na, visiek vienas lyderių, gerai Žalgiriui, kad nebus tokio žaidėjo. Negaliu pasakyti, ten vienas lyderių, jis tai paprasčiausiai žaidėjas tokio matkarpo. Aš kur su Efesu mačiau, tai vienas lyderių. Tai, bet ten ta rotacija labai keista, pas jau visi būna vaina, po to jo ten neleidžia, ilgai atrodo vienas, kad jo net šis net neleis, po to jį leidžia, tai aš ten nežinau, ar ten yra su traumom yra kažkokie reikalai, ar yra kažkokie konfliktai su treneriu, nežinau, kaip tą visą įvardinti dalyką. Bet tikrai jo tokia rolė keista yra šiais metais, tai galbūt tas ir atsispindi jo rezultatus. Tai gali būti sudėdavčių kaip, jis gali žaisti su Žalgiris, gali žaisti iš Panathinaikos, tai nuo dienos priklauso. Jeigu taip, jam leidi pasijūstis išėjus, jis gali per tau 5 minutės susirinkti iš 10 taškų ir būti tas, kuris nulemti rungtynės. Na jo, jis ten išėjęs mes, krepšį tikrai mes iš karto. Bet kokiu atveju atakuos ir tai vat sakau. Ar čia į naudą, ar net, ar čia klausimus? Išvysime. Gerai, einame prie kito varžovo, na irgi iš tikrųjų nedemonstruojantis spūdingo žaidimo. 3 tik pergalės iškovotos ir ypatingai irgi toks savotiškas rezultatas paskutinėme ture 43 taškus pelnė Fenerbahčia žaisdama prieš, na, Armani, taip, vieną geresnių komandų, būtent kalbant apie gynybą. Tačiau tai galima konstatuoti, kad irgi yra įveikiamas varžovas Žalgiriui, tikrai neišgyvenantis geriausių laikų, pažįstamas varžovas, tie lyderiai kaip ir nepasikeitė, vis tiek Bezel ir Dekolo yra du svarbiausi žaidėjai komandui.
Kaip Ervinai, matai, turi optimizmo apskritai, kad čia savaitė galėtų būti pergalinga, pilnai pergalinga? Na, matai, kai tu sakai, kad įveikiamas varžovas, tai aš taip įsivaizduoju, kad pagal praeitus, tarkim, metus, kaip Žalgiris žaidė, kokią komandą turėjo, tai daugelis varžovų Eurolygoje atrodė įveikiami, bet dabar tai mes turim suprasti, nuo ko mes atsispiriam ir pagal ką vertinam. Tai... Na, taip, bet ir ieškom tų irgi blogoj situacijoje, kaip ir mes esančių klubų. Taip, tai vat, dar šiek tiek dar prie PAO grįžtant, tai taip pasižiūrėjau prieš tai ir į tą lentelį ir pagalvojau, na, kad tikrai čia toks mūšis iš esmės, kur jeigu tu pralaimi PAO, tai tu lieki su nuliu pergalių, PAO jau turi 3, tai jau toks garantuotai turbūt jau pirmą ratą, tai tikrai pabaigsi paskutinis ir apskritai kalbant vos ne, kad tada pradėsi galvoti nuo Albos, ten gavom daug, nuo PAO dar jeigu gauni ir dar namie, tai tada jau ir nuo tos pačios Albos namie, tai tada pradėsi apskritai galvoti, ar čia tų pergalių bus ir kur mes jas iš visų žvejosim. Tai aš sutinku, kad jeigu su geresniu žaidimu, su galbūt mažiau tų problemų, traumų mažiau, tai galbūt ir galima būtų kovoti dėl dviejų pergalių, nes tikrai ir Fenerbahce kol kas na, toli gražu nespindi, nors man šiaip keista, iš tikrųjų pagal tą komandą, pagal jų tą praėjusių metų žaidimą, atrodė, kad na, tai tikrai bus įdomi komanda, atrodė, kad pasipildė dar ir ta pačiu tas pats Pierre Henry atvyko, atrodė, kad gali pridėti dar šiai komandai tokio irgi įdomumo, na, bet kol kas atrodo, kad galbūt labiau net trukdo ir nuo De Colo tik tai atiminėja kažkiek tą kamuolį, buvo čia tų tokių spėjimų prieš pat sezoną ar pasidalinti vienu kamuoliu, bet na, kol kas tai taip slogus tas sezonas, bet labai šokinėjanti komanda tokia, kur tu nežinai kiekvieną dieną, kai gausi. Tai panašiai kaip ir su PAO, ten buvo vienus laimi 20 taškų, po to pralaimi 20 ar 30 taškų, tai Feneris lygiai tas pats. Taigi čia irgi, man vaizdas stovė, aš atsaisko mačiau rungtynės, tai labai gerą įspūdį, o nemačiau, tai turbūt. Kaip šiaip vertinė tą pačią galbūt komplektaciją, na, kaip minėjom, De Colo Vezel išlykė, va. Gerai, tas Henry, net nežinau kaip tarti, daug minučių žaidžia, tai toks vienas iš svarbiausių turbūt papildymų, susilpnėjo, sustiprėjo lyginant su praėjusiu sezonu. Aš galvoju, pagal sudėtį sustiprėjo. Ir Polonaro dar atėjo, ar ne? Tikrai yra žaidėjai. Betulė išėjo. Ne, gerą. Dar negrįžo. Kaip pas praeitais metais, kai žaidė Ulė už Fenerį, tai mes juos Kaune 99-62 atlėkėm. Aš galvoju, visa problema yra, kad Biberovičius negauna laiko žaisti ir čia tame ir yra. Čia jau kažką, man atrodo, apie, na, nesvarbu. Tai Mindaugai, toliau apie žaidimą. Kas jiems būtent nelimpa tam naujam sustiprėjusiam pasaktavės? Aš kaip pirmas momentas, man buvo keista matyti Henry žaidžiantį, ne taip, kaip aš jį įpratęs matyti, dar jeigu nuo Kazanės laikų, kokias jį turėjo laisvę Baskonijoj, toks siausti. Čia jisai ale bando dirbtinai būti to tokių tikrų žaidėjų ir to nėra to tokio jo siautimo kažkokio ir toks, kai tu tai ne pagal savo prigimtį darai, taip. Tai kažkaip atrodo taip nenatūraliai ir keistai. Matau, kad jisai lytis stengiasi, bet kažkaip sakau, labai keistas viskas atrodo. O sakau, aš mačiau visai geras rungtynes, tai man tai paliko gerą įspūdį, nes to nemačiau tų blogų, tai gal sunku kažką kalbėti, bet šiaip tai pavojinga labai komanda visais klausimais. Tai ne, šiaip kaip pažiūrį į sudėtį, tarkim, tai tu gali turėti ar ne startiniam penkete, turi De Colo, Veselį, Gudurovičių, Polonarą, fantastiški žaidėjai, nu, atrodo, tai prasme, dėk bet kurią komandą, bet kuriuose Eurolygos granduose žais. Ir man tikrai kol kas aš sakyčiau, kad labiausiai turbūt toks iš minuso pusės, iš blogosios pusės stebinanti komanda. Aš tikrai galvojau, kad šiemet Feneris, na, bent jau topo aštuntukė, kad jie bus, tai aš visai nebejojau ir dar net ir dabar sakyčiau, kad manau, kad turėtų tą žaidimą surasti, bet gal čia dar ir Džordžievičiaus yra problema, gali būt, kad tas treneris nelabai jos suvaldo. Kažkaip treneris, kuris klubinėse komandose niekad neranda. Jo ta karjera visada, jo, visa labai. Karjera. Aš galvoju, gal čia kažkiek yra iš tikrųjų ir dar treneris, kuris gal neranda bendros kalbos, sunku pasakyti, bet tikrai ta komanda. Bet talento prasme, nu, tai pripažinkim, tai yra tikrai kito kalibro komanda negu Žalgiris. Ir jeigu jie ateis taip, kaip jie atėjo prieš CSKA, tai nu, tikrai šansų yra mažai. Tai, Kaip praspėliokit, kaip manot tą dvigubą savaitę, kaip pasibaigs, ar jau ar ta barankytė liks lentelėje prie Žalgirio pergalių grafoje, ar jau vieną, o gal ne dvi? Aš kažkaip galvoju, kad pergalė bus namie su PAO. Galvoju, kad vis tiek PAO tikrai nėra ta komanda. Jeigu dar nežais Nedovičius, manau, kad jau po truputį Žalgiris vis tiek kažkiek yra apsiklyjavęs. Jeigu vėl pavyks pataikyti, jeigu Kevinu galbūt tą patį, kaip sakėm, čia Papajanį patakos tais pačiais būdais, tai galvoju, kad yra realu, bet Stambulė tai galvoju pralaimėsim. Tai. Aš
Ką, aš galvoju vienas iš dviejų, tai... Kaune žaidžiu, Kaune, dvi Kaune žaidžiu. A, ir... Abi Kaune rungtynės. Nes mačiau, kad laikas kažkoks... Jo, laikas keitas, norėjau paklausyti, gal žinot, kas vyksta Kaune tuo metu, turbūt arena gal užimta, nes 20-45. Nežinau, gal čia dėl turkų kažkaip tai sutartas tas laikas, nes šiaip dažniausiai... Arba būna dar kažkokios tos savaitės rungtynės Eurolygoje, jie tada daro kitų laikų, gal tai gal dėl to, nežinau. Ne, aš kažkaip galvoju, kad iš... Tai gerai, Mindaugas spėjimas, 1-2-0. Nu, aš jau taip pabūsiu optimistas, tai viena, tai būnė vienas iš dviejų. Sako, pabūsiu optimistas ir viena iš dviejų, tai čia ne... Tai kai gauni, kiek ten tų piliulių iš eilės, tai... Jau dabar super optimistas, prieš šitos situacijos jau super optimistas. 9 iš eilės gavę ir tau vienas iš dviejų yra blogai, tai... Nu... Imsim abi ir kilsim lenteliai po truputį, man atrodo, tu čia tas projektas gal prisivalgiai, tau labai kilimas kažkoks, tai nori kilt kartu su Žalgiriu. Žodžiu, jau Ervinas nesąmonė šneka, tai einam į trumpą reklaminę pauzę ir grįšim po jos, pratesim diskusiją apie krepšinį. Top sport, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Turime naujieną. Laidą remia maisto papildai vyrams Pro Erecta. Nejaučiate lytinio potraukio? Norite sugrįžti į pergalių kelią? Į pagalbą jums visada atskubės maisto papildai vyrams Pro Erecta. Vyrų sukurta vyrams. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's – didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Top sporto! Tai čia, aš apsiraminęs traumus. Noriu dabar šiek tiek, eisim dar prie ryto, Lietkabelio, iš tikrųjų žiauriai įdomus mačai jų laukia šią savaitę. Tačiau noriu dar vieną temą paliesti. Jonas Mačiulis, vis dažniau jisai baigęs žaisti krepšinį, mėgsta šnekėti spaudoj ir paskui... Tai jis ir žaisdamas mėgo šnekėti, nieks nepasikeitė. Ne tik šnekė, dar mėgo. Bet kažkaip dar, man atrodo, tarybą išlaikydo, tačiau nepažiūrėjau pačios laidos, bet skaičiau ten tekstinę formą, Delfi laida, krepšinė zona, jisai tenais, na, vėl tas stumyklą ant Motiejūno ir tas įsižeidimas, kad jisai ne... Nebuvo pakviestas užbaigti tos karjeros Žalgirį, kažkokie jokeliai, kur Motiejūnas lyginamas su Putinu. Na, sakau, man Jonas Mačiulis, kurį visada laikiau tokiu karžygiu aikštėje, kur darbais, o ne žodžiais, tėvynė mylim dabar primena, nežinau, įskaudinta mergaitė, kurios per šokius nepakvietė gražiausias klasės vaikinas ir jinai kitą dieną skleidžia paskalas apie jį po visą mokyklą. Tai kaip toks elgesys ir apskritai, ar Jonas Mačiulis, kuris 3 sezonus praleido AEKE, nebe Eurolygos lygmenį, nesudomino ne vienos Eurolygos komandos, ar jisai turi teisę reikalauti, būdamas tokio amžiaus, užbaiginėti karjerą klube, kuris žaidžia Eurolygoje, kuris vis tiek kelia aukštus tikslus. Ar jis teisus apskritai dabar taip elgdamasis ir liedamas tą tulžį viešai kiekvieną progą? Nu, aš tai galvoju, čia kiekvieno asmeninis reikalas, kaip jis į tas dalykus reaguoja. Tai nu, Jonas gyvenimą buvo aštresnis toksai visom prasmėm ir kalbom aikšteliai ir kažkiek. Ir, nu, faktas, kad tai buvo kovotojas karys, kuris norėjo laimėti. Greičiausiai labai norėjo, turėjo tą tokią ambiciją ir norą užbaigti komandą, kurioje pradėjo, iš esmės, kurio užaugo vis dėlto nuo Žalgirio. Bet ar jis dar tempė tą lygį Eurolygos? Tai čia turbūt apie lygį eina kalba. Galbūt jisai ir būtų ramesnis, jeigu matytų, kad žaidėjai jo vietą būtų paimti žymiai geresni, negu jisai yra. Jis jam dabar, aišku, truputėlį skaudu, kad matoma ten nu, nei tai gifajus, nei tai... Na, jis prašai tiesiog, ant gifajus ir vyksta visas tas, kad aš galėjau tas žaisti. Tas pat, galbūt ir kažkiek Kavanau galėtų būti, ar Vlanovas turbūt nežaidžia savo geriausio, tai jis kažkiek turbūt į tą apeliuoja, į tą visą dalyką ir... Nu, turbūt jam skauduotis to šansų užbaigti negavo. Tai
taip jau kiek į Kalnietį dar žiūri pavydas įmą, turbūt abu norėjo. Aš manau, kad čia dar yra galbūt tas klausimas šioj vietoj, jeigu turbūt būtų baigęs jau karjerą Paulius Jankūnas, aš įsivaizduoju, kad tada galbūt ir būtų atsilaisvinusi ta vieta, o dabar pagalvojus, kad na, jau turim Jankūną, turim Milaknį, turim Kalnietį, ar ne, jau tokius tris tikrus veteranus, kuriems na, bent jau dviem, tai greičiausiai tikrai paskutinį sezoną Žalgirį ir dar pasimtumėm tada dar ir Mačiulį. O kuriam tu čia dviem užbaigis karjerą? Nu, Jankūnas, okei, o... Nu, Milaknis, aš galvoju, kad irgi paskutinis. Nu, nežinau, gal dar žais, bet aš taip galvoju, jeigu ir žais, tai galvoju, jau tada jau už tokią jau tikrai mažesnį sumą jau galbūt kažkokiai pabaigai. Bet iš esmės, dabar įsivaizduokim, dar yra Mačiulis. Tai jau turėtumėm keturis tokius super veteranus, kur jau, na, visiems, apie visus jau yra klausimų, ar jie atitinka Eurolygos lygį, atitinka galbūt, bet tik tai turbūt epizodiniams ir tam tikriems epizodams ir tokies jau roliniai žaidėjai galėtų būti, kas ir yra ir dar vieną tokį. Tai nežinau, aš sakau, aš irgi galbūt sutikčiau su tuo, kad man Mačiulį irgi būtų netgi smagiau matyti, negu tarkim tokį Gifajų, kokį mes dabar ten turim, iš tos pusės, kad vis tiek... Tai man šiaip yra... irgi, bet aš labiau kalbu apie tą, nu, taip, tą tokį, taip. Tu jau nebežaidi krepšinio, tu jau baigęs karjerą. Iš tos pusės, taip, aš irgi sutinku, kad vieną kartą pasakėjai kažkur tenais, yra ten ir pick and roll, ar ne 15 min laida, kur irgi Mačiulis ten ir kviečiamas ir ten pašneka, ir tikrai smagu paklausyti, ir tu ir geros įžvalgos, ir LKL, va, pasižiūrėjau kažkaip, tai šį kartą pamačiau, kad rytas po dviejų kelnių gaudinėja nuo Jonavos, galvau, reikia įsijungti, pažiūrėti, kas čia darosi. Tai tikrai smagios, geros įžvalgos iš Jono Mačiulio, viskas gerai, bet toj vietoj man atrodo jau per daug, jau tik tai atrodo kiekvienoj vietoj, kur gauni pasisakyti, visur yra tas pats per tą patį, tai jau kažkaip, na, jau atrodo, kad jau visi išgirdo, jau tikrai toks atrodo jau per daug tas įsiskaudinimas. Man yra tokia, jau tikrai visa Lietuva žino, kad labai norėjo Mačiulis užbaigti karjerą Žalgirį, nu bet come on. Aš ir pats būčiau tai... tikrai norėjęs, sakau, vietoj Gifajaus, nu tikrai. Ir dar plius, aš galvoju, kai tu pat norėjęs užbaigti karjerą. Kaip pagalvo, aš irgi galėčiau už pemštukų eurų, kaip ir Mačiulis. Duotin emocijos, tai duotin, nu tai... Ne, bet šiaip, iš kitos pusės, kaip pagalvoju, jeigu Mačiulį paimtum vietoj Gifajaus už ten tą simbolinę sumą, kuris jis sakė, tai įsivaizduok, reiškia, kokie 150 tūkstantėlių susitaupo, tai reiškia, tu kažkur dar kitur galėjai pridėti dar kitam žaidėjui, gal vietoj to paties, na, Kevinau, tada galėjai kokybiškesnį žaidėją pasiimti, ar dar kitoje kažkokie, gal vietoj Strelniko geresnį antrą numerį, tai čia gal vat tie dalykai dar galim irgi pagalvoti. Aš truputėlį iš visą temą jau taip apibendrinant, tai aš įsivaizduoju vis tiek, jeigu tu esi jau Žalgiris ir Eurolygos tradicinis klubas ir tu jėmi renkiesi legionierius, jie turėtų būti geresni negu lietuvių. Jeigu tu nesugebi paimti geresnių ir yra drąsiai tokie laisvi žmonės, kurie galbūt patys siūlosi už simbolinius pinigus, nu tai automatiškai tu sukeli tą pyktį tokį. Aš galvoju vis tiek, kad jau tokiam klube, kai Žalgiris roliniai žaidėjai, tai turėtų būti lietuviai. Taip, taip. Ir po to automatiškai taip gausi, tas pats liečia ir trenerius. Jeigu tu iš tikrųjų jėmi užsienėti, tai būk žmogus pasikvies tą, kuris darytų skirtumą, tai ir tada, man atrodo, visi sėdėtų ir nieko nesakytų. Kažkaip apie Čianaką, Lietkabelį, niekas blogo nieko nesako, jis nėra lietuvis. Nes jis paprasčiausiai rodo rezultatą. Su tuo, ką jie turi, jie rodo rezultatą. Jis dirba gerai, akivaizdu. Dovtas atvažiavęs, Šilis atvažiavęs, nu, kaip bebūtų, jie nelabai rodo rezultato, tai tie pykčiai ir po to kyla, tiek dėl trenerių, tiek dėl žaidėjų, ir iš tų žaidėjų pusės gal net ir iš trenerių po to. Tai jeigu būtų geri rezultatai, tai ir Jonas Mačiulis nieko nesakytų, arba ten Gifajus darytų po 12 taškų kiekvienam grajui ir sakytų, o čia geras žaidėjas, ar ne, ar ten Kevinu irgi va, žaistų kiekvieną kartą taip, kaip su Realu žaidė, tai nieks ir nesakytų ir nebūtų tų kalbų. Na, čia žmonės mane tiksina, kad sako, kad jisai pyksta dėl to, kad jam buvo pažadėta, kad jį paims, kad būtent Mačiulis. Na, bet mes ir čia nežinom, galim tik spekuliuoti. Na, tai kad ir buvo, kaip va, Ervinas sakė, na, pasakė, kažkur davė interviu, kažkur išleidė tą nuoskaudą, na, bet kiekvieną pasitaikiusią progą varyti ant savo tos visiek mylimos komandos, ar, na, gal jos vadovo, ne, nebūtent komandos. Bet čia ir mes gal jau sutirštinam jau. Gal ir sutirštinam, žodžiu, gerai, baigiam, einam prie krepšinio tikro. Trečiadienį rytą su Bešiktašu žaidžia rungtynes, aš skaitau tokias kaip ir lemiamas rungtynes iš tikrųjų, nes pralaimėjus jau ten pradėtų tą matematiką, kur turbūt nebe viskas ir tik nuo ryto priklausytų. Kaip vertinat apsai, nes varžovas tas pats, prieš kurį žaidė prieš porą savaičių, tai jau kaip ir pažįstamas ir toks šviežiausias. Dabar matėm tas ryto rungtynes su Jonavos ekipa. Tokios irgi dvejopas įspūdis, kur atrodė, kad jau ir Jonava gali pateikti surprizą, tačiau rytas grįžo ir irgi tą pergalę kaip ir savotiškai užtikrinta tokia pasiekė. Įspūdingos tos pirmosios rungtynės Stambule, du pratesimai, beveik be keitimų atžaidė trys Bešiktašo legionieriai, ten žiūriu 46, 47, 45 minutės.
Panašaus kažko turbūt galim tikėtis, čia parodė, kad panašaus lygio komandos, ne? Tai reikia priminti žmonėm, kad ten faktiškai jie žaidė be dviejų lyderių savo Bešiktašas, tai nebuvo, kuo labiausiai tai truko, tai jų Baumi žaidėjo, kuris buvo pagrindinis žmogus su kamuoliu ir ten tikrai labai jo truko. Ir tas atkarpa, kurį tas grįžo, tai grinai dėl to, kad nu, nebuvo iš esmės kam žaisti normaliai su kamuoliu. Ir ten būtent ypač, aišku, Margirio dėka, kuris tą presiją duoda žmonėm ant kamuoliu, tai tą skirtumą ir padarė, perimti kamuoliai, davė tokį impulsą ir tas grįžo į rungtynės iš minus 20 su viršum taškų ir jie ten patiškai turėjo laimėti. Gaila, kad paleido tas rungtynės. Gaila buvo baudos neįmėtas, tiesiog reikėjo tai dar, jie laimėjo prieš Pinarkius seką, dabar Turkijos čempionate, tai dar tas buvo, dar baunas nežaidė, tai jeigu jo nebus, tai aš galvoju, čia reikia tikrai labai į naudą. Ir to Holy Jefferson žaidėjo, kuris, aš sakyčiau, tikrai super talentas yra jų komandoje, irgi ten buvo labai keista rotacija, jisai faktiškai atrodė, kad nėra rungtynėse, kažkaip pabaigoje leido. Simboliškai ten buvo rungtynių metu įleidę ir jisai po to pasirodė faktiškai ten lemiamam pratesime, kur visą pratesimą žaidė. Ir ten, sakyčiau, buvo vienas iš X faktorių, kuris nulėmė tas rungtynės. Bet dabar jisai žaidžia ir bus turės dar vieną ekstra žaidėją, kuris darys. O kad žaidimas suksis aplink legionierius, tai čia faktas, realiai šeši legionieriai, kurie tą visą padarė. Tai jo, ten nėra vietinių tų gerų. Tie vietiniai labai simboliniai žaidėjai yra, tai tokie, nu, vėlgi, kalbame neprognozuojame komandą, žaidėjai, kurie atėjo pasirodyti. Jeigu jie pajus tą žaidimą kaip amerikiečiai, jie tą laisvą krepšinį, jeigu ten gynybą jiem leista daryti, tai galim turėti problemų. Tai toks, sakau, labai toks pavojingas varžovas, reikia pripažinti. Kaip turi tą vertinį, apsiai, va, tą pergalę dar prie Žalgirį tarpo tarp rungtynių, tai turbūt ta psichologinė būsena irgi užkelia, kas yra gana svarbu. Tam pačiam Žalgiriui trūksta tų tokių pakilėjimų. Matai Rytą kaip galbūt favoritą šitų rungtynių, turint omeny, kad Stambule du pratesimai tik išaišino nugalėtoje. Aš sakyčiau, kad Stambule dar reiktų prisiminti, kad na, Rytas nežaidė tikrai gero mačo, darė daug tokių klaidų ir šiaip iš esmės ten pačiam galėtai galėjo laimėti. Aišku, ir kaip ir sakė Mindaugas, sugrįžo į tas rungtynės ten grinai dėka to, kad neturėjo tos rotacijos tokios normalios ten po pirmas penketukas, šešetukas gal neblogai, o toliau jau ten tikrai matėsi silpnesni žaidėjai, bet šiaip aš sakyčiau, Rytas dabar dar po Žalgirio pergalės, po tų visų šiaip tokių, sakyčiau, šiek tiek susidėliojimų, turbūt vaidmenyse, kai jau daugmaž viskas susistovėjo, dabar dar yra Endūras, ar ne, kuris irgi pridės, tai aš manau, kad Rytas tikrai pajėgus. Vis dar yra Endūras. Taip, tai kol va, čia svarbiausia, kad dabar tuos du mačius, dar gal net ir visus tris, dar likusius gal suspės sužaisti, ten labai sunku pasakyti, kada jis ten tiksliai išvyksta, tai šiaip sakyčiau, kad Rytas, man atrodo, namuose turi galimybę ir aš šiaip įsivaizduoju, kad galbūt ir sirgalių daugiau prikvies, nes nuo tos pergalės vis tiek geri rezultatai, toksai kažkoks šiaip tas visas, ta visa atmosfera, tas veidas šiek tiek Ryto vėl toksai pasikeitęs į tą gerąją pusę po tų visų skandalų, kurie buvo pernai ir net ten ir po tų visų neaiškių tokių, kurie žaidėjai matėsi pasimetę ir treneriai ten buvo problemos, dabar su Žibėnu, man atrodo, viskas taip nusistovėjo ir kol kas viskas į gerą pusę, man atrodo. Ir iš vadovybės, jeigu lepsusų negirdim ir didėjančias skolas irgi nieko negirdim, panašu, kad ta situacija normalizuojasi Ryte. Ir šiaip svarbu, kad kovoja, net matosi, kad komanda yra tokia, kur kaip kumštis ir jie stengiasi ten pasižiūrėti. Irgi vat, po 13 kamuolių, tarkim, po varžovų krepšių nusiima Rytas, kur atrodo dalį mačių iš vis ten žaidė su be centro, su to pačiu Burgosu ten, ar ne, bet vis tiek pasižiūri ten Butkevičius, Radzevičius, ten lipa visi ant lentos, tas pats Endūras pasižiūri, vat, ir tas rungtynės atrodo su Jono VLKL, atrodo kaip tik, kad čia daug kas nuogastavo, kad gal Endūras atvažiuos ir vos ne, jam čia bus apšilimas prieš Kiniją ir kad jis čia saugusis ir taip toliau pasižiūri, nieko jis ten nesisaugo, ten šoka per galvas, ten atsiduoda 100%, nors ir tokios atrodo LKL ten rungtynėse, kur jau atrodo ten jau paskui ir pirmavo, ten Rytas jau nemaža persvara. Tai šiaip man toksai geras vaibas aplink Rytą šiuo metu yra bent jau atrodo. Jo, man irgi patinka pats žaidimas, tas kažkaip atrodo, kad Rytas tikrai viskas gerai pačioje komandoje viduje, turbūt ir atmosfera gerai, ir kažkoks sulėpimas ir ryšys tarp žaidėjų ir trenerio. Irgi gal net tikiu ir sėkmė šitų rungtynių, mažiau tikiu savo gimto miesto komandos sėkmė šią savaitę čempionų lygoje. Gal pradžiai dar prieš eidami į akistatą su Partizanu ir Čianako akistatos. Eurokapė, taip, visada maišau. Mes labai, matai, nueinam nuo Žalgirio prie Ryto, tada prie Lietkabelio, mačiau, kad žiūrovai skundėsi. Pagal rangą reikėtų eiti Lietkabelį. Kad reiktų pagal rangą, bet mes pagal tą rangą, pagal LKL rangą. Taip, ir gal net nuo Ryto pradėsim, bet Žalgirį nugalėjo. Žodžiu, mes pagal kokį nori rangą tokį einam. Visiek pagal kažkokį rangą. Šiek tiek apie tas rungtynės trumpai su Hamburgo ekipa.
Lietkabelis jau prieš tą laidą, per tą laidą praeitą savaitę apie tas rungtynes kalbėjom, kad viena geriausių gynybų Europoje, Čianoko ta gynyba garsiai 100 taškų susileido, tai kas ten neveikia? Polime, okei, įspūdingas Orelikas, pagaliau savo rungtynės 31 tašką, 7 tritaškius iš net 14, Radičevičius double-double su 12 asistų, kas irgi stipru. Kodėl nesuveikia ta gynyba ir ta drausmė Lietkabelio? Aš labai labai matau tas skirtumas apie tą gynybą, kalba, atrodo, kad nei vieni, nei kiti nesiginė, o Hamburgas gerai ginasi. Jie tai šiaip tikrai labai, labai gerai pasakėjai praeitoj laidoj, kur ir sakėjai, kad ten 8-10 sekundė jie ten mestos ir tiesiog tas daug ir atakų, taip. Daug atakų, daug to greito krepšinio. Bet tai negalime išmušti varžovų patiem nedarant. Nu kažkaip yra, lik ir norėtų, bet jie tave presinguoja. Jie tave, ir tau automatiškai tu turi tave verčia priiminėti sprendimus. Tu negali ateiti pėsti laisvai, parodyti derinio, tas ten, tave jau irgi. Kažkiek ir ten vėlgi kažkur tais prarado, to, nu, nori greitą bėgti, ten galbūt neišėjo užpulti. Nu ir jis vis, kaip nori, nenori, tu visai įsivėlė tą greitesnį krepšinį. Ir nu, grinai man tai tipinė ispanų komanda pagal visiškai žaidimą, pagal gynybos sistemą. Tipinė ispanų komanda iš Hamburgo. Tai, nes ispanų treneris yra tas braižas, aš turiu menį apie braižą. Tai kaip aš kalbėjau, taip ir viskas panašiai ir buvo. Tai įsivėlė tą savo tokį krepšinį. Ir galiu pasakyti, kad Lietkabeliu geriau turbūt yra žaist va tą tokį pozicinį krepšinį, kur komandos gal turi daugiau talento, bet nėra tos agresyvios gynybos. O pas Hamburgenai buvo visą laiką, presija ant kamulio, tie šokinėjimai, dinainimai, toksai, daug tų visokių prarastų kamuolių, greitų atakų, toks labai tą užkūrė to tokį greitą krepšinį ir vat įsivėlė į tą, o parankų buvo Hamburgui, tai čia, manau, ir buvo esmė. Tai jie ir pirmą ten mačą aš pasižiūrėjau ir su to pačiu Partizanu, ten irgi va, rezultatą 106-97 ir žinant dar, kad Partizanas tai apskritai yra tokia gimdymo komanda, ten pasižiūri rezultatai su Andorą, kiek ten buvo 61-60, ten nu, tokie, kur 70 taškų, jeigu įmeta, tai dažniausiai gali ir laimėti, jeigu tos tokios lėtesnės pagal juos rungtynės, kai vyksta. Tai mes matom, kad na, čia tiesiog turbūt varžovas įtraukia į tą tokį žaidimą, ten daug tų atakų ir suprantamas tas rezultatas, bet šiaip reiktų pasidžiaugti. Man labiausiai turbūt Gedimino Reliko žaidimas ar nestebina, kad na, kažkaip aš nesitikėjau, kad Eurocup'e taip greitai jau pirmaisiais mėnesiais Orelikas vėl sugrįžė tą tokią savo formą. Na, turi, matom, tikrai trenerio pasikėlė. 14 išsimesti. Taip. Nu, bet jeigu 7 pataikai iš 14, 50%, tai kas tau ką gali pasakyti? Niekas. Tai mes kiek tik tai eina, jeigu tai pataikai. Turi talento susikur pozicijas išsimesti, gana greitas išsimetimas, gana toks naglas charakteris, nebijo rizikuoti, tai aukštas išmetimas, tai smagu, kad Orelikas grįžta į savo seną, į kažkiek jis primena, bent jau tą seną Oreliką, kur tikrai buvo tokių sezonų, net ir aš galiu pasakyti, surinkti nelanguose, kai žaidėm su Kosovu išvykoje, tai buvo tas žmogus, kuris su savo charakteriu, su savo tritaškiais tą perlaužė rungtynės, kurios buvo lygėjo. Ten sunkios toje tokiai salėje mažoje. Tokioje labai, kur labai buvo daug nervinės įtampos ir taip toliau jisai perlaužė, po to mes laimėjom 300 taškų, bet tai jisai buvo tas, kuris padarė tą lūžį. Tai gaila, kad taip jau ta karjera susiklostė, tos traumos po to galbūt. Na, bet džiugu, kad grįžta ta karjera ir ką gali žinoti. Bet čia reikia pagirti Lietkabelį, čia visiškai buvo toks gamblas, ar ne, tu čia rizikavai, taip. Tenais, bet ištraukiai. Na, dar nežinom, sezono pradžia. Nu, taip, gali būti ant traumos, taip toliau, bet bent jau pagal dabartinę situaciją, tai čia reiktų visiškai Purlį, ar ne, turbūt aš pagirti, manau, kad čia fantastiškas. Nuopelnai Martynui Purlį, taip. Nes jisai buvo ryte, kai Orelikas buvo ryte, matomai žinojo daugiau, negu galėjo žinoti visi kiti ir dėl to nebijojo rizikuoti, tai čia turbūt tai šitoje vietoje ir galima. Tikrai. Rungtynės irgi kaip ir rytas, tai galit užsižymėti kalendoriuose trečiadienis krepšinio diena, nesutampa laikai, kas gerai bus galima pažiūrėti rytą, berods nuo 7 ir berods 9:30, jeigu klystu pasitikslinkit, bet Belgrade. Na, turbūt geriausias Lietuvoje dabar dirbantis treneris, taip dažnai tituojamas Čianakas prieš turbūt geriausią istoriją ilgo laikotarpio treneris Želko Bradovičių toks mūšis. Na, Partizanas iš tikrųjų gal ir nedemonstruoja dar to žaidimo tokio, kad ko iš jų tikisi, turėjo skaudų pralaimėjimą šį savaitgalį vietiniam fronte nuo Cervenos ir ten taip 56 tik taškelius sukrapšė, kaip ir tu sakei, kad jie na, sunkiai atranda tų kelių. Lyderis, aiškus, Panteris, 19 taškų vidurkis, tačiau pažiūrėjau, pavyzdžiui, jisai 3 taškus meta tik 20% taiklumo, išsimeta net po 6 per rungtynės, tai na, dar yra potencialo ir tam faktas, tam rezultatyvumui didėti. Bet turbūt, pamatėmės kokius meta, tai nesakytumėt, kad blogas, nes turbūt meta tai visi per rankas, sunkus metimai, nu, žinom, jis koks jis stiliau žaidėjo. Ir mėgsta tuos metimus mes. Taip. Dar vienas įdomus krepšininkas, kur irgi atkreip dėmesį, siūlyčiau Alen Smailagičius, Alenas iš Golden State sistemos.
ten praleido berods 3 sezonus, ne 28 rungtynės ir už patį Golden State'ą sužaidė, jaunas aukšta ūgis, tai čia irgi atlieka svarbią rolę Partizane, po 10 taškų metą 4,3 kamuolio atkovoja. Kaip pasitėjo Mindaugai tas va įspūdis to projekto, tai galima turbūt pavadinti naujo, kai atsirado pinigų Belgrado Partizanui būtent, Obradovičius, Panterį, Klidėjų dar būtinai reikia aišku paminėti. Na, daugiau ten tų krepšinių gal per daug garsių tų pavardžių nėra, vietinių žaidėjų, bet kaip vertini čia jau Eurolygos kalibro komandą? Bent gal šiai minutėje nėra, bet kad tai ateitis ir idėja, tai yra faktas grįžti į Eurolygą, matau, jau tas jaučiasi. Žinant, Želko ambicijas, tai aš manau, bet kokiu atveju, tai į tą pusę yra jis ir matai, Želko turbūt dar turi vis tiek vardą ir pačioje Eurolygoje ir galvoju, galbūt kažkokia net įtaka gali irgi tai daryti tiems sprendimams, kažkokiems galbūt ateity gal ir tą suteikti tą laikiną licenziją, ne tik sportinių principų papulti, tai čia tikrai, manau, tie žingsniai vyksta į tą pusę. O dar vienas momentas reikia prisiminti, kad Obradovičiaus komandos niekad pradžių gerai nežaisdavo. Jos būdavo tos, kuris įsivažiuoja eigoj, taip kad čia dabar vertinu pagal dabartinius rezultatus dar biškį anksti. Bet komanda tikrai yra surinkta talentinga. Dar reikia turbūt pridėti vieną momentą, kad nu, ne visi Lietkabelio turbūt krepšininkai yra žaidę Belgrade. Ir kas ten darysis, tai ta atmosfera ten nebus pati. Įtraukianti tokia. Tikrai, ten tą pajusti vertė norėčiau taip rekomenduoti kiekvienam, tikrai spūdinga. Nors ir net jį nesusirenka pilną, aš nežinau, kurioje salėje jie žais. Taip, jeigu jie dar žaistų pionieriai, tai ten iš vis super atmosfera, tai tikrai. Cigariukai ten smilksta, tai dumelis. Stark arenoje žais. Stark. Bent jau rašau roką po puslapį. Starkas to neišgauna. Tai Starkė biškį lengviau. Pranašumas Lietkabeliui. Bet šiaip aš irgi labai gerai pažymėjo, norėjau irgi kažkaip tą temą užvelt, kad man atrodo Želko, matant kaip jis ten tuos jaunimą auklėje, jie turbūt po naujų metų žais daug geriau, nes ten reikia turbūt tą ir sistemą perpras, mes atsimenam ir su Šaru, būdavo tas pats irgi pradžiai sezonų sunkiai, po to jisai ten auklėje to žaidėjus ir jau paskui antrojo sezono dalyjau, tu matai kažką tai tokį realesnį vaizdą, tai dabar ten akivaizdžiai mes matom tą komandą laikosi ant tų tokių lyderių, ką ir buvo nupirkti, matom, kad tikrai toj komandai buvo tas toksai labiau modelis pasirinktas, kad tu moki ten trim kokiem žaidėjom labai didelius pinigus, o visi kiti yra tokie labiau augantis, jauni žaidėjai. Tai kaip Žalgirį, Mūdėjus tas lyderis, Mūdė ir, na, nepaėjo. Lavernas dar. Jo, ir Lavernas. Matot variantų kažkokių čia Lietkabeliui steigmeną pateikti, žiūriu mūsų draugai Top Sport, na, mažai matot variantų, 10% tikimybė tik Lietkabelio pergalėje, tai turbūt taip realiai ir yra, ne? Gerokai favoritas Partizanas. Nu, šiaip, turbūt, jeigu žiūrint, ar tik nebus, kad Lietkabelis šitos laimėjo prieš stipriausias komandas grupėje, nes jos taip žiūriu, kad tiek Šlionskas, tiek italai, jie kažkaip apačioje vis tiek laikosi, tai kažkaip tais, kaunio, tik nebus, kad dar susitiksim su stipresnėm komandom. Bet tai kol kas aš manau, kad tas principas pas juos yra gerai, tuos savo pergalės pasiimė ar ne, kažkur tai va dabar medžios tas tokias, jeigu laikysiu su visais varžovais, su to pačiu Hamburgu, taigi nebuvo taip, kad ten jau visiškai nebuvo variantų laimėti, tikrai ten per vieną, per du metimus tos rungtynės, tai aš manau, kad tokiu principu, jeigu susirinks tas pergalės, ten užimk 7, kad ir tą pačią 8 vietą ar ne toj grupiai, išeik ten į tą, jeigu kokią 7 ar 6 ten pavyktų kažkokiu būdu užkabinti ir paskui dar išeik į tą toliau tas atkrintamasis ten iš vienų rungtynių, tai aš manau, kad šiam sezonui gauti tiek daug rungtynių, turėti tą tokį tikrai aukšto lygio europinį krepšinį Panevėžį, tai man atrodo, kad čia ir yra sezono tikslas jūsų. Šiaip tai jo, tai man labai keista, kad žmonių nėra daug arenoje, aš man va šitoje vietoje aš kažkaip nustebęs esu, gal, nu vis tiek jie gavo tokį turnyrą, atvažiuoja, nu tu būtų geriausia arena, durna, nieks nenori iš užtreko žiūrėti rungtynių. Nu, tas yra niuansas iš tikrųjų. Ta visa, kur pirmoji dalis tribūnų, kur einanti prieš treką, jos ir pilnos būna ten. Ta arena iš tikrųjų yra peilis, iš tikrųjų ten atmosferos, pavyzdžiui, sukurti ten iš vis neįmanoma, aš įsivaizduoju ten, nu aš neįsivaizduoju, jeigu net pilna, galbūt jau taip visiškai susirinktų, tai tema būtų galima, tai ten konfliktai, taigi ten negauna ir dviratininkai tos arenos, ir dabar yra krepšinio aikštelė su dviračių treku, kuris tiesiog baisiai atrodo. Man ten tai nesąmonė, aš nesupratau, kaip pačią areną, kai statė, tai dabar visur jau ant tiek modernu viskas yra, tai tikrai negalėjo būti, kad išvažiuoja tos tribūnos į trekas tada yra, tada vėl suvažiuoja ir gali krepšinį normaliai žiūrėti, man tai tie dalykai. Vėlius multifunkcinė pastatys, dar galvoro. Vieną istoriją su to treku, kaip kartu, kai ten treniruojasi. Ir treniruojasi ir dviratininkai. Ir kai jie dar treniruojasi tik važiuoja, tai yra vienas momentas. Bet jie dar turi, nežinau, gal dabar jau turi elektrinį, bet tuo metu, kai mes dar dirbom čia Lietkabely, buvo 13-14 metai, jie turėjo benzininį kažkokį mopedą.
kurį užkurdavo, tai taip garsas. Vieno iš rungčių, kur iš paskos paskui ir važiuoja. Paskui jie turi sekti, tas mėčia, treniruočio kažkokia metodika yra dviratininkų, aš ten tikrai nežinau tiksliai, bet jie važiuoja paskui tą mopedą. Tai vienas momentas, kad jis burzgia taip, kad tu negali susikalbėti per treniruotę. Antras momentas, kvapas. Aš įsivaizduoju, elektrinius turi tos kažkas. Reikės paskambinti į areną, paklausti, ar dar burzgia ten tie aplinkui, ar ne. Kai tu pamatai, kad jie tą atsivaro ir tau reikia treniruoti, ruoštis išgalvos. Turėjo gal pasidomėti, kada vyksta dviračių treniruotė su tom motoriuku, tada žinoti, kad Lietkabelis greičiausiai neturės kokybiškų rungtynių, ne? Fantastika, tikrai, bet sakau, man, nu čia, aš kaip pasižiūriu dabar ypač ten Santiago Bernabėjo neseniai pristatė ten kokio modernumo, kaip ten suvaikšto visą aikštė, ten nusileidžia ten naujausias technologijos. Suprantu, aišku, prieš tiek, kiek prieš 10 metų jau daugiau statyta, nu, bet vis tiek, aš kaip ant tiek jau nepagalvoti prieki, ten tikrai už to treko ten sėdi, nu, tai atrodo, ten žiūronų reikia tam krepšinį žiūrėti normaliai, tragiškas. Tai va, turbūt kas išbandė ir dėl to nebeina į tas rungtynės. Dar noriu šiek tiek vieną trumpą temą paliesti. Jono Valančiūno siautulį NBA ir ta pergalė pagaliau atsirado, tačiau ne apie tai dabar kalba apie Jono tritaškius. 57,7% pirmas lygoje pagal tritaškių taiklumą, na yra kas ten ir 100% metą, bet jau neskaičiuoja į lentelę, nes labai mažai išsimetė, iš 26,15. Tai Mindaugai, apskritai, ar tave stebina tokie skaičiai, ar tu manai, čia yra kažkoks vasaros darbas papildomas Jono, nes tie procentai, na, jis tikrai tokių niekada neturės, jau metė tų tritaškių ir pernai, mėtydavo tikrai Memphis žaisdamas, tačiau ne tiek daug ir tikrai ne taip taikliai, ir ar tai gali būti, kad, na, tai bus papildomas ginklas Lietuvos rinktynėje, turint Joną mėtantį tritaškius, turbūt dar tai yra didesnis ginklas? Aš pirmas momentas, kad ta gynyba, ką žaidžia NBA, jisai visą laiką išmės laisvės metimą. Na taip. Čia yra tik tais noras, kiek jisai norės ar kiek jam leis treneriai mestų tritaškių, tai visi metimai yra visiškai laisvi. Pridėkim prie tai, kad Jonas visą laiką turėjo minkštą riešą. Ir faktas, kad tu būt pridėjęs kažkiek tais darbo, jis tą procentą pakėlė, ir čia man tas procentas tikrai nėra ne kažkoks stebuklas. Tikrai aš kiek per treniruotas matęs, kaip jisai meta tritaškius, tikrai gali jį pataikyti. Klausimas tik tai dabar toje rinktinėje, kaip ir jau mes vėl grįžtam prie tos pačios temos. Ar tu turėdamas, jau tu turi gerą kūną NBA, jau tos maštabais, Europos maštabais tu iš vis turi įspūdingą kūną. Ar tu turint tokį kūną ir turint laiką persvarą po krepšių, tau reikia įmėtyti tritaškius, ar tau eit verst visą kitą iš, tai va čia va. Tai gal ir tai ta kažkaip protingai suderinus? Jeigu tu turi gal kažkokį centro polėją, prieš kurį tu neturi tos pranašumo, tai tu eini ant to tritaškio ir tu meti tą tritaškį, tai faktas. Nes olimpinė atranko, jeigu neklistu, neišmetė nei vieno tritaškio Valančiūnas. Ten buvo vieną išmetė, kur ten visi, man atrodo, jau reikia. Ten... Iš reikalo gal. Išmetė vieną, sako. Buvo neliktis vienas toksai. Tai... Bet tai tikrai nebuvo naudojama, kaip kad... Tai aš šiaip turbūt manau, kad nu, nebūtų logiška naudoti. Tai, bet jeigu žmogus virš 50% sezoną pabaigs, pavyzdžiui, na tai... Ne, šiaip ir praėjusio sezono, va dabar žiūrėjau, 37% ten po vieną. Kas yra visai neblogas. Bet šiaip skaičius. Neblogas, nu, tikrai. Tai, nelytinis, bet... Tai, bet aš sutinku su Mindaugo pasakyti, kad na, tikrai NBA tie metimai ypač reguliariajam sezone ir ypač žinant, kad turbūt vis tiek na, yra kiti, kas dar geriau pataikys, prie kurių reikia arčiau būti, tai jeigu laisvus juos paliksi, tai faktas, kad ten tie metimai tokie pakankamai laisviai yra ir ten problemų nėra. Bet aš irgi gal sakyčiau, kad jau taip ir Lietuvos rinktininkai jau visiškai nemesdavo, nors matosi, kad tikrai yra potencialo pataikyti, tai man kažkiek tai jau būdavo tokių, kad atsistoja prie to tritaškio ir ten centras per 2 metrus irgi stovi. Na tai tada jau gal irgi reiktų bent jau, jeigu esi jau taip visiškai laisvas, tai jau paleidi tada bent jau. Na, tai va, to gal norėtųsi, bet šiaip tai nemanau, kad čia labai kažkoks jau bet smagu matyti tą Jono iš 3-3, tarkim, Memphis. Tai, kad vėl toj komandai dabar paskutiniai vietoj, man atrodo, jie ten dabar yra, tai ten ne vienvaldžiai paskutiniai, bet jau... Zajonas nežaidžia, nu, tai ten viskas jam dabar leidžiama, ten ką nori, tą darai, tai komandai, tai čia... Na ir gerai, dabar einame į savo tradicinę rubriką, kurią pristato švyturio nealkoholinis, tai
savaitės MVP. Na, čia tikrai mūsų įdomiausia rubrika, bent jau ruošiantis tai laidai, susipykstamės ir dėl kandidatų. Tu neįtraukė bowlingisto. O prie bowlingo pati jau. Olyris vienas geriausių bowlingų yra žirtai Lietuvoj ir tu neįtraukė dabar. Tai vyrai įsižeis, ateis kitą kartą, pamatys tave, sakys. Kursim kelias rubrikas alternatyvą, nes žodžiu, Ervinas bando formulistus prakeišti, Mindaugas atranda bowlingistų. Tada, kai liepiu davai rimtai vyrai, tai Mindaugas atsius tris krepšininkus, Ervinas atsius futbolininką. Tai žodžiu, toks kompromisinis buvo kandidatų variantas, patiktas jum, visada stengsiuosi sekmadienį daugmaž vakare įdėti tos tris kandidatus. Tai Nikola Mirotičius, pirmas čia dėka Mindaugo atsidūręs kandidatų sąraše, kažkaip visada norėčiau to lietuviško atspalio. Na, bet tikrai spūdingas rungtynės turėjo Eurolygoje prieš Baskoniją per labai trumpą laiką, tuoj čia patiksinčiu, per 18 minučių pelnė 25 taškus, 8 reboundus, 37 naudingumo, na, toks unikalus pasirodymas. Tai žaidė prieš komandą, kur net Žalgiris aploštų, tai... Tai žaidė prieš tą, kuris Dončičių būtų žengęs. Tai nepaėjo šį ne, kartą. Tai, bet, tai Dončičius, tai kitokio, kitok žaidėjas. Nes nesakė, kad Mirotičių būtų žengęs. Nes apie Mirotičių nekalbėjo. Tada antrasis variantas buvo, už kurį žinoma balsavo Ervinas, tai Rimantė Jonušaitė, Šiaulių gintros polėja buvusi, dabar jau atsenivana komandos polėja ir žaidžiant realias minutės, tai nėra taip, kad pasirašė perspektyvę futbolinkę ir sodinsi ant suolo, net iš tikrųjų paimta į pagrindinę. Apie juose mačiuose dabar jau žaidė pakeitimą. Apie ją dar pakalbėsime taip. Šiek tiek daugiau ant kitoje laidos dalyje. Na ir trečiasis variantas buvo Richardas Berankis. Galbūt kam nors keista buvo matyti jį tarp kandidatų, nes kažkokių pergalių teniso aikštelėse, kaip ir praeitą savaitę, jisai neparodė. Tačiau šiaip labiau norėjom atiduoti pagarbą, pasveikinti Richardą, jam gimė dukra, gimė tokia įdomi diena, 11-11. Gal tu papildu buvai nusiuntęs? Projektą Richardui nusiuntė ir buvo rezultatas. Ne, čia gimė tik dabar, mes su projektą labai neseniai dirbt, pradėjom, tai kaip sakai, jau taip greit neveikia reikalai. Įdomų vardą parinko, skaičiu netgi nelietuvišką, Olivija, gale be jot, Olivija A. Toks international name, sakyčiau, gražus vardas, tai sveikinimai Richardui, dar tikiuosi pavyks susikoncentruoti ir į žaidimą ir dar teniso aikštėje iškovoti pergalių. Tai dukra gal bus va, irgi kažkada po 20 metų turėsim gal jo, irgi čia tas vienintelis sportas, kai nebūna apmaudu, kai geram sportingui gimsta dukra, nes tenisė, na ir moterų tenisas yra panašiam lygmenį kaip ir vyrų tenisas. Ir turbūt nėra jokio netikėtumo, kad vienvaldiškai praktiškai išrinkote Nikolą Mirotičių, kuris ir tam pačios savaitės MVP, net 60% iš jūsų prabalsavo būtent už jį. Tai, nu, perduosi Mirotičių irgi prorektas, turbūt. Ar švyturio nealkoholinio, kaip galvoji? Aš galvoju, jam švyturio nealkoholinis gal labiau patiktų. Gali nebūtinai būti. Nealkoholinis. Manau, ten su Šarui jūs paragauja gal. Šarui nusiūsim, varim, tai. Gerai, tai šiomis vėl kaip visada linksma gaida. Baigiame šią rubriką ir einame dar vieną reklaminę pauzę, po kurios dar būtinai grįšime. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Turime naujieną. Laidą remia maisto papildai vyrams Pro Erecta. Nejaučiate lytinio potraukio? Norite sugrįžti į pergalių kelią? Į pagalbą jums visada atskubės maisto papildai vyrams Pro Erecta. Vyrų sukurta vyrams. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. Olyris – didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas.
Na, mes ir vėl čia grįžome, vėl likome dviese, tad jau, kaip suprantat, pokalbį apie krepšinį baigti. Ir noriu pratęsti, kur jau šiek tiek pradėjom, mūsų rubrikui savaitės MVP buvo viena iš kandidačių, Rimantė Jonušaitė. Aš, na, moterų futbolo nesu didelis šiaip gerbėjas, perėjau tik per statistiką. Kosminiai skaičiai. Jei yra 18, ir jei yra 18, na, suėjo prieš 3 savaitės 18 metų šitai merginai, praėjusiu sezoną jinai Gintros ekipai pelnė 42 įvarčius moterų lygoje, priminsiu, moterų lygos sezonas trunka 20 rungtynių, tai po 2 su kableliu į sezoną. Dar sezone prieš tai pelnė 48 įvarčius, na ir dar sezoną atgal, kai buvo 15 metų, pelnė 41, o tada sezonas buvo 16 rungtynių. Tai sumo įmušė 131 įvartį per 56 rungtynių. 100, man atrodo, net kažkas jau paskui net dar išniukštinėjo, kad ne visa ten statistika buvo suvesta, tai man atrodo 138. Yra dar viena sezona, vėl jinai pabaigė su 6 tik įvarčiais, bet tada buvo 14 metų, tai turbūt nereikia per daug stumti. Bet šiaip turime, kad 3 paskutiniai metai 131 įvartis, čia tik A lygoje, nekalbant jau apie tos. Taip, dar taurės būna visokios ir dar Europos turnyrai. Taip, čia aišku, reikia turbūt įvertinti, na, Gintra ten negalvo dviem galvom, jeigu čia galvom, kaip Žalgiris dominuoja LKL, tai čia turbūt būtų kažkas panašaus, jeigu Žalgiris kur regioninį lygų žaisto, ar NKL, ne, gal... Jo, nu ten būna rungtynių tikrai po... Gal... 8-0, 9-0... Jo, gal ten... paskutiniais metais ten truputį atsirado štai Vilniaus tas MFA Žalgiris sustiprėjo, Kaune atsirado irgi Kauno Žalgirio komanda tokia stipresnė, šiaip tos visos, sakyčiau, bendrai galbūt net labiau buvo investuota į tą šiek tiek moterų galbūt futbolą, gal daugiau mergaičių žaidžia ir dabar taip toks atrodo bangos, va ten įdomus irgi projektas, tai šiek tiek tas lygis pakilo, tai dabar mažiau, bet būdavo ten... Bet gintra, tai... man atrodo, nėra praradusi taškų, bent jau 300 sezonus, kur žiau, tai 20-60 taškų, 20-60 Būdavo ten, jo, aš neatsimindu, būdavo net kažkuriam sezone ten buvo įvartį, ten praleido tik tai gal antram rate ir panašiai. Ten, na tikrai, anksčiau sakau, ten iš vis būdavo rezultatai po 16-18-0 ir ten net neįdomu būdavo žiūrėti, nes atrodydavo, kad vienoj pusėje visą laiką visus rungtynis vyksta, nes dažniausiai na, moterų futbole... Teko matyti rungtynių tau būtent Gintros ir būtent Jonušaitė, kad atsimintum. Kokį, nu, nežinau, tipo jinai ten su galva primuša, iš toli, greita, stipri. Šiaip žinok, įvairi tokia labai, net negaliu pasakyti kažkokio vieno kažkokio jau tokio labai išskirtinumo didelio dalyko, bet labai visur, sakyčiau, netgi gera. Ir, toks Gary Keinas mūsų moterų futbolo. Panašiai gal sakyčiau jo, kad ir su kamuoliu tikrai moka elgtis, ir gerose situacijose atsiduria, ir fiziškai tikrai, sakyčiau, kaip jauna dar, vat, ir dabar jau 18 metų, bet ją žiūri tikrai fiziškai, jinai tarp žaidžia vat, ir net toj pačioj serijų A, tai tarp visų tų moterų tikrai jinai neišsiskiria, kad jinai būtų kažkiek smulkesnė, ar dar kažkas tos atletiškumo savybės geros, tai šiaip sakyčiau, kad nu, tikrai matom, 18 metų išvažiavo, jau tiek įvarčių primušus ir tuo labiau dabar Italijoje irgi žaidžia tas Milanas ten trečią vietą užima, ar dabar net į antrą pakilo. Tik atvykus ir leido iš karto. Taip. Tai dabar iš vis buvo praeitas savaitėlis istorinis, dvi lietuvės žaidė vieną prieš kitą serijų, A, Liucija Vaitukaitytė, tai čia paskutinį kartą tokie įvykiai turbūt buvo, kai Stankevičius ir Danilevičius žaidė serijų A ir galbūt žaisdavo vienas prieš kitą, bet ten aišku šiaip reikėtų atsiminti, kad Danilevičius nemažai sezonų dar ir serijų B žaidė ten su Livorno klubu. Tai jo Livorno klubas niekad nebuvo, jis ten toks turbūt tarp pirmos, antros lygų visada. Tai o Milanas dalykai, moterų, sakyk, čia yra irgi garsus vardas, rimta komanda, ar tiesiog moterų komanda, kurią turi tas garsusis vyrų klubas. Jie iš tikro yra dabar po truputį tokia auganti organizacija moterų toj visoj sekcijai daugiau pradėjo investuoti ir jau paskutiniai tie sezonai jau vis gerėja rezultatai, bet tai nėra čempionai ten kažkokie tai dabar Italijos, bet tikrai dabar sakau, man atrodo, ar trečią ar antrą vietą vat, reikėtų pasižiūrėti, bet ar trečią ar antrą vietą šiuo metu užiminėja Italijos serijų A, tai nu, matom, kad vieni iš lyderių, tai viskas kaip ir turėtų būti gerai to klausimą. O dabar galiu įsijungti toj. Pasižiūrėsim standingsus, kaip tik, kad nesumeluotum, buvo treti, bet gal pakilo. Ne, išliko va treti ir po pergalės paskutiniam ture, tai dvi komandos priekyje yra Juventusas ir Sasuolo, ketvirti Roma, toliau Interas. Tai matom, kad visi tokie iš tikro Sasuolo šiaip stebina, kad irgi atrodo toks kuklus klubas, bet moterų gerus rezultatus visą laiką demonstruoja. Na, iš tikrųjų, kažkaip net toks šviežio oro gūsis tam Lietuvos futbolo toj nūdienui.
iš vyrų, kad kažkai išgirstume, nežinau, kažkokių tų linksmesnių naujienų, jeigu išgirstame apie skambesnį kažkokį Europos klubą, tai dažniausiai, kad jaunimo akademija kažkokį ten jauną talentą pasiema ir apie kurį dažniausiai būna niekad ir nebeišgirstam. Gyvenime, na, nenoriu čia prikalbėti kažko blogo. Bet šiaip reiktų dar pasakyti, kad nuo moterų futbolą, jeigu investavus daugiau, tai aš manau, kad tų talentų atsirastų daugiau, nes na, ten tos investicijos, jos nereikalauja tiek daug investicijų, kiek tarkim į vyrų tam futbole, bet aišku, bendrai visur, nesvarbu ar vyrų, ar moterų futbolas, turbūt visą laiką viskas atsiriamė į tos tokius dalykus. Vienas dalykas infrastruktūra, kitas dalykas trenerių kompetencija. Tai jeigu tu investuoji, tai čia mes turim va tokią gintrą, ar ne, kuri sugeba prisikviesti ir neblogų legionierių, todėl kad vertinant ten visą europinį tą tokį mastą, nėra dideli labai pinigai moterų futbole, tai ta pati gintra turi tikrai pakankamai geras galimybės pasikviesti legionierės, kurios gali atvažiuoti čia ir netgi kažkiek tai galėtų, sakykim, konkuruoti su va tokios pačiais serijos A, ten kažkokiais vidutiniokais, tai tu gali konkuruoti atlyginimais ir tu gali laimėti to, kad tu pastoviai žaidi čempionų lygoje, tarkim, ir turi atrankas, gali va sužaisti su Barsa, tai tiem kažkokiem agentam yra netgi palankiau gal atvežti kažkokias tai ypatingai dar Europoje, galbūt neįsitvirtinusias žaidėjas, bet tikrai gero lygio, kur yra ir toj pačioj gintroje ir dabar, ten ir afrikiečių ir taip toliau, ir iš kitur atvažiuoja žaidėjas, kur bando įsitvirtinti dar. Vakar namuose buvo jungtas vienas muzikinis projektas, tai gintros legionierė ten dainuoja ir ten tarp, kaip suprantu, tarp jau kažkokio tolimesnio tavo pažengusi, tai talentų įvairialypių yra šitoje komandoje, amerikietė berods, jo. Taip, man atrodo. Gerai, žodžiu, tikrai sakau dar kartą labai džiugu dėl tokio įvykio Lietuvos tam futbole, kad ir tai būtų moterų futbolas, visiek apie kažkaip visada tai visi skeptiškai, gal kad tiesiog mažiau to prieinamumo, turbūt nei tų transliacijų, taip toliau. Dar noriu šiek tiek panonsuoti mūsų YouTube kanale dar vienas sportas, kurį galbūt irgi rečiau matote, tai nuo šiol galėsite, aš tikiu, ir reguliariau stebėti ledo ritulio Lietuvos lygos rungtynes. O Dangau kanale YouTube jau šį ketvirtadienį premjera 20:15 Hockey Punks prieš energiją. Tai nesu didelis gerbėjas, bet kaip suprantu, čia vienas stipresnių komandų liktais Lietuvos tos lygos ledo ritulio, tai gal ir kas domisi, tai būtinai prašau. Irgi negerbėjas, tau matau, vis niekur nepatinka, kur kažkas tai gali ten susimušti, taigi smagu. Na, kam tos muštynės? Kalbam kol kas dar apie normalius sportus, žinau, tu irgi, jeigu dar nori neprarast galimybės pakalbėti apie Formulę 1, tai prašau nesikabinėti prie manęs. Gerai. Nes laida pasibaigs anksčiau laiko. Futbolas. Lietuvos turbūt rungtynių neliečiam, turėjot ilgą live įvarčio laidą, viską ten aptarėt. Jo, jeigu kažkas nematė, tai gali įsijungti tiesiog įvarčio laidą ir ten jo. Tikrai praškai visą laidą skirta Lietuvos futbolui, apie rinktinę analizę rungtynių, apie ateities perspektyvų, tai žodžiu, pažiūrėkite įvarčio tą laidą. Šiandien Lietuvai irgi žaidžia su Kuveitu, irgi nežinau, ar čia kam nors įdomės per daug šitos rungtynės, gal irgi per daug nelenam, tačiau vakar, užvakar, vakare dar įvyko ir dar įvyks šiandien ir rytoj tikrai įdomių rungtynių, kurios nulems, kas žygiuoja į pasaulio čempionatą. Ir turbūt, na, nežinau net nuo ko pradėti, vieno tokių skambesnių pergalių vakar iškovo Serbijos rinktynė, tose rungtynėse, kuriom jai ir buvo būtina pergalė. Nesustabdomas šiame sezone čempionšipo žvaigždė Aleksandras Mitrovičius. Paskutinė rungtynių minutė, na jau pridėta minutė, pelnė įvartį Portugalijos vartus, užsitikrino vietą pasaulio čempionate, berods pirmą kartą serbai patenka pasaulio čempionatą, gal klystų, bet kažką lik to, ką mačiau. Gali būt, kad gal anksčiau tik tai Jugoslavija žaidė tą bendrą valstybę. Taip. Ir Portugalai bus vieni iš tų, kur na 50-50 tarp antrų vietų, žiūrėjai gal tas rungtynes. Žiūrėjau. Pakišo koja, tai kaip manai Portugalam, kad na, juos tenkino lygios? Manau, kad ypatingai žiūrint į rungtynių pabaigą, tai tikrai pakišo, nes šiaip Portugalai, reikia dar pasakyti, ir pirmavo, ten gana grubi buvo klaida, toks atsikirtimas, tada Renato Sančesas įmušė įvartį ir atrodė, kad Portugalam jau ten viskas iš vis fantastiškai klostosi, 1-0 pirmauji, po to dar buvo ir tokių irgi neblogų atakų ir galėjo ir įmušti dar ir antrą įvartį, bet po to jau kėlinio pabaigoje ir serbai savo šansų turėjo ir po to išlygino dar santykį Tadičius po to kažkokio tokio rikošėto ir ten Rui Patricio nepasisekė, kažkiek reikėtų pasakyti, po to dar ir Vlahovičius ten savų šansų turėjo ir paskui kažkaip ypatingai jau rungtynėms artėjant link pabaigos, tas rezultatas 1-1 ir nuo kokios 70 minutės jau tokių vis daugiau įtampų prie Portugalijos rinktinės vartų ir kažkaip va taip žiūrėjau ir galvojau bręsta ir galvojau tuoj vėl čia tie Portugalai prisidirbs, nes šiaip Portugalai mėgėjai iš savo grupės dažniausiai ant
antrų numerių išeiti, jau čia tokia žanro klasika, atsimenam ir tuos buvo dvikovos ten su švedais ten kai kovojo. Tai gali vėl būti Zlatanas prieš Kristianą. Gali vėl, tai vat, tai sakau, šiaip tai iš tikro pasižiūrėjus į tą visą grupę, tai aišku, portugalai labai prisimena tą epizodą, kai buvo vyko rungtynės Serbijoje, kai pirmas tarpusavio mačas ir tada ten paskutinėmis rungtynių minutėmis akivaizdus buvo įvartis, bet kadangi žaidžiant tas atrankos rungtynės nėra goal line technology ir nebuvo nustatyta, kad jau kamuolys tikrai kirto liniją, ten Cristiano Ronaldo ten keikėsi ir šmeikėsi. Kur metė tą kapitono raištį po rungtynės. Metė raištį ir dabar visi prisimena, kad jeigu ten būtų iškovota ta pergalė, tai bet kokiu atveju portugalai būtų išėję į tą pasaulio čempionatą tiesiog ir šitos rungtynės jau būtų iš esmės nieko jiems apskritai nebelėmė, bet dabartiniai toj situacijai mes matom, kad serbai keliauja, o portugalams reikia žaisti ir dar reikia pasakyti, kad dabar tos atrankinės bus visai kitokios ten. Dabar nebus taip, kad nes Europa turi tik tai 13 vietų, tai 10 vietų jau komandų jau 10 patenka, kitos 10 komandų su dar dviem prisijungusiam iš tautų lygos žais tokį 12 komandų atrankos turnyrą ir tas turnyras bus tiesiog, kad tu vieną etapą įveiki, tai reiškia, tada lieka 6 komandos ir tada tos 6 dar tarpusavį žais dėl 3 vietų, tai 12 komandų dėl 3 vietų žaidžia. Tai iš tikro čia bus čia gerokai sunkiau sužaisti. O kada kažkiek burtai nusimato, ar kažkas aš kažkaip va šitą aš kažkaip ten paini šiaip sistema, aš dabar neatsimenu tų burtų tiksliai, bet man atrodo, jeigu neklystu, tai kad ir tik tai po vieną rungtynę žais. Nebus... Čia dar šiemet sužais, ar čia bus vėl kažkada, kai būna kovo mėnesį? Man atrodo, kad žino, kovo bus, man atrodo, šiemet jau nežais, nes pasaulio čempionatas ne vasaro, o paskui tik tai lapkritį, tai dar to laiko yra kaip ir. Tai čia mes iš tikrųjų gavos taip išlės pirmą A grupę aptariam, tai jo, serbai žengia pasaulio čempionatą, portugalai eina į tą atranką. Antroji grupė irgi tarp savęs aiškinos ispanai su švedais, įveikė švedus, gavos toks užtikrinti, irgi ispanai keliauja į čempionatą, Švedija keliauja į atranką. C grupė, ta, kur yra Lietuva, šiandien yra rungtynės Italijos su Šveicarija, turi po lygiai taškų, italai žaidžia su Šiaurės Airiais, šveicarais su bulgarais. Na, tikėtinai italai apsižais, Šiaurės Airis, kaip tu manai, ir turi žiūrėjai rungtynės su Lietuva, padarė įspūdį komandos, kuri galėtų mesti iššūkį čempionam Europos. Tai šiaip su italais, tai yra situacija tokia, kad jiems dar ne tik reikia laimėti, bet dar reikia pasistengti laimėti didesnių skirtumų, nes tarkim, jeigu kokie šveicarai įmušo bulgarams namuose ten 5, kas yra narealu, nes bulgarams ten nieko nelabai reikia, žinant dar ten šiaip bulgariškus reikalus tam tikrus įvairiausias. Ai, tu jau ant tokio, aš galvau, nu visi gal bulgarai, ne tiek, kad 5 tai, išsimtų. Na ne, manau, ten lagaminėlis gali atvažiuoti iš šveicariško banko koks nors ir 5 kokius uždės. Italija turi plius 11, šveicarai turi plius 9, tai reikia tai šveicaram dar 2 atmušti. Tai įsivaizduok, šveicarai įmuša 5, tai tada italams bent jau reikia bent 3-0, o Šiaurės Airijai nėra taip paprasta ten įmuštos 3 įvarčius, ten nieks daug labai nemuša, tai čia dar taip aš nenurašyčiau visiškai šveicarų šitoje vietoje, nes aš manau, kad žinant, Šiaurės Airijai tai išeis ir ten daužysis, o bulgarai tai žinai, vieną antrą gauna ir dar sakau, dar ten po vandeninių visokių reikalų yra. Kažkaip galvoju, kad jau net nebeįdomi ta grupė, dabar tai pasakai, žinai, aš kai visą vaikysiu už ekranas irgi, aš apie tos lagaminėlius daug girdėjau dalykus. Taurės laimimas būdavo. Tai šiaip, jo, o dar B grupė, tai irgi paskutinis turas buvo svarbus, ten ispanai su švedais žaidė. Jo, tarp savęs. Paskutinį mačą ir šiaip švedai viską susigadino tame mače su gruzinais pralaimėjo, su Sakartvelu. Ir būtų nieko nekeitę, būtų lygių jam užtekę. Na, būtų lygių užtekę, bet šiaip ispanam, kai tu žaidi kaip švedas, ar ne, ir tu gali žaisti antru numeriu prieš ispanus, ką tu esi įpratęs ir žinai, kad tau lygiosius tenkina, tai visai kitaip yra žaisti, negu kai tu su ispanais svečiuose žaidi ir žinai, kad tau reikia pirmiemi mušti, o ispanai ten savo tą žaidžia tik į tą, kad ten tą kamuolį. Na, kiekvienam skirtingai, matai, pat, o portugalam atvirkščiai suėjo irgi, kai užtenka atrodo tų lygių jau kartais ir tu neįdedi iki galo pastangų. Dar labai įdomi situacija D grupėje, kur prancūzai jau kaip ir užsitikrinę. Jau užsitikrinę, taip. Tačiau antroje vietoje esantys Suomiai dviem taškais lenkia ukrainiečius, o būtent Suomiai ir turi rungtynę su Prancūzija, kai ukrainiečiai turi su Bosnija, kuri, na, sakyčiau, nebe ta Bosnija, kuri buvo prieš 4-8 metus, kur būdavo pavojinga, tikrai pavojingas priešininkas, labiau kovodavo dėl patekimų. Tai kaip manai, realu, kad, na, Suomi prieš prancūzus, kad ir užtikrinusius prancūzus, bet ten turbūt kelias rinktinės, kur gali ištatyti geresnės už Suomio rinktinę ir motivacijos nepritrūksiam žaidėjom kovoti, tai čia ukrainiečių aš dar nenurašyčiau, ne?
Tai taip, bet šiaip ukrainiečiai labai patys savo čia viską susigadinė yra šešis kartus sužaidė lygiosiamis, vieną pergališkovo, tai įsivaizduok, komanda nepralaimėjusi kaip ir, bet daug šansų, kad net ir tarkim iškovojus pergalę nebūtinai paklius į kitą etapą. Aišku, pergalę šiaip sakyčiau turbūt jau bent jau ypatingai, jeigu ten 2-1 tarkim pavyktų jiems laimėti, tai aš kažkaip įsivaizduoju, kad na, Suomiai lygiasi su prancūzais jau būtų jiems gerai turbūt. Tai aš manau, pergalė visgi atvertų turbūt kelią Ukrainai, bet vėl, kai tu du kartus sužaidi lygiosiamis su Kazakstanu. Na tai čia vat, turbūt, vat, jeigu ukrainiečiai neišeis, į pasaulio čempionato bent jau tą antrąją vietą, jeigu neišeisi tuos play-offus, tai galės kaltinti tik patys save, nu, su koks Kazastanu tikrai bent jau vieną kartą laimėk ir dabar jau visai kitokioj padėty būsi. Tai čia ukrainiečiai patys šiaip kalti dėl šitos situacijos, bet dar ne viskas prarastas. Šiaip gaila, nes ukrainiečių ta tokia rinktinė visai simpatiška. Draugiška tauta, mums visada šiaip, kažkaip taip. Malonu jos palaikyti ir rytoj šitos grupės rungtynės, tai kas domitės. Čia vis tiek tokia būna įdomu, kur reikia sirgti vienu metu už dviejas rungtynes, vienose sirgi už konkrečios mano pralaimėjimą, kitose už pergalę. E grupė irgi belgai kiaurai beveik pravažiavo visą grupę, tik vienu rungtyniu nelaimėjo, tai čia jau aišku, kad bus pirmi. Yra dar čia intriga, Velsas lenkia čekus. Čia čekai gali laimėti prieš estus, tarkim, ir jeigu tas skirtumas bus, o Velsas, jeigu, pavyzdžiui, pralaimė prieš belgus, tai tuomet čekai kaip ir patektų, bet... O nežiūri čia tarpusavio, nes žiūriu čekai su Velsu vienas lygiomo, vienas Velsas laimėjo, ar žiūri tik tais įvarčių santykį? Man atrodo, kad įvarčių santykis, žinok, yra kaip pagrindinis tas rodiklis, bet negaliu būti tikras, bet šiaip jeigu būtų, ne, jeigu būtų... Bus įvarčių santykiai, žinok, nes būtų kitaip jau vėl sakyti. Nes aš atsienu, kad kažkaip į vieną turnyrą būna, žiūri tarp savęs, o į vieną jo, UEFA nes, ir FIFA gal Nes skiriasi. Aš manau, kad, žinok, jeigu būtų tarpusavio rungtynės, tai vėl jau būtų parodytas kaip patekęs į kitą etapą. Tuoj, čia dar ir išsiaiškinsim, bet... Bet čia gal nelabai didžiulė esmė, šiaip galim važiuoti toliau. Aš manau, kad įdomiausia yra dabar toj G grupiai, kur olandai savo susigadino reikalus ir tuo pačiu paskui ir norvegai neįveikdami mūsų kaimynų Latvijų irgi savo labai susikomplikavo situaciją prieš paskutinį turą. Ir čia irgi rytoj visos rungtynės, tai iš tikrųjų dar įdomesnė situacija negu prieš tai mūsų apkalbėtose grupėse. Olandai lenkia 2 taškais, lenkia 2 komandas ir teoriškai gali likti treti, nes turi rungtynės su viena, būtent iš tų komandų, tai su norvegais. Na, namuose, bet norvegai pastaruoju metu rodo... Na, reikia tik pasakyti, kad nėra Holando, tai be abejo iš karto sudėtingiau, bet šiaip jie tų polėjų tai turi, aišku, Holandas, na, visai kito, bet yra ir Zorlatas, yra ir Joshua Kingas, tai polėjų kaip ir jie toj vietoj turi, su Latvijais šiaip reikia pasakyti, ten daug ir progų turėjo, bet tiesiog neišnaudojo jų, bet vis vėl iš kitos pusės norisi vėl pagirti tos pačius Latvius, tai lygiosios štai su norvegais, prieš tai buvo lygiosios su tais pačiais turkais, lygiosios su Juodkalnyje, 1-0 tik tai pralaimėta labai sunkiose rungtynėse tiem patiems Niderlandams. Na tai, kai tu matai, tai tokios rezultatus ir tada galvoji, kad lietuviai 4 ten 0 jaunimas pralaimi, išvyko jokių variantų neturim prieš tuos pačius Šiaurės Airis nacionalinę komandą, tai kažkaip va, tie dalykai liūdina. Ir čia apie tuos Latvius jau čia juokiamės iš jų čia prieš tai, kad jie ten kažkur tai dugne ir ten visiems pralaimio. Dabar jau, kaip sakant, kita šiek tiek situacija ir kita daina, bet kalbant apie Olandus, tai jo, 2-0 pirmavo prieš Juodkalnyje, būtų laimėtas rungtynės, dabar jau ramiai gyventų, o dabar pralaimėk norvegams, turkai laimi prieš Juodkalnyje. Ir neturi net variantų, lieki trečias grupiai su 20 taškų, kas būtų visiška fantastika, su 20 taškų nelikti bent jau antrų, tai čia pažiūrėjus į kitas grupės, tai na, neįmanoma yra toks rezultatas. Ir irgi ta tokia situacija, netgi ta prasme, pergalė, tarkim, tiem patiem norvegam prieš Olandus vis tiek negarantuoja dar patekimo į čempionatą, taip. Nes tu greičiausiai tada gal turėsi lygiai tiek pat taškų su turkais, įvarčių santykis ten irgi beveik vienodas pas abi komandas, na tai čia tų scenarijų dar įvairių. Ačiū Jaroslavui, mūsų žiūrovui, kuris jau patvirtino, kad kovo mėnesį bus žaidžiamos tos taip. Rungtynės jau papildomos dėl grinai patekimo. Dar Jaroslavas vieną komentarą parašęs, tai aš esu nesutiksiu, jis parašė rusų gailą prieš kruatus. Ne gailą, man norėjau kaip tik sakyti, kad labai smagu už kruatus, kurie 4. Pasaulio čempionatą iš eilės žais, Luka Modričius. Ir šiaip sakyčiau, kad labai daug dažnai yra kalbama, kad va, čia klubai dabar nežais, čia ta rinktinių pertrauka.
Bet kai tu pamatai va tokios jau rungtynės artėja, kai kartais aš suprantu, ten ketvirtas, penktas turas būna, bet kai va tokios rungtynės ateina ir kai tu pamatai Modričiaus, kuris jau atrodo ten 36 metai žaidėjo, jau visko matęs, čempionų lygų ten laimėjęs, kiek tik nori, pasaulio čempionato finaluose žaidęs ir taip toliau, ir kai tu pamatai jo tą tokį, nu, tokį natūralų, tokį vaikišką, net sakyčiau, džiaugsmą, kad tu su savo tauta vėl papuoli į pasaulio čempionatą ir va, kad galėsi kitais metais užbaigti savo karjerą rinktinį pasaulio čempionate dar kartą su to tokia... Džiūrų mažėti, kad jiems legendom rūpi. Taip, tai, taip, ir tokia na, maža tauta, vis tiek Kroatija, bet va, ketvirtas pasaulio čempionatas iš eilės. Nu tikrai, kai pamatai tą džiaugsmą, pamatai tas, ką, ką reiškia žmonėms pasaulio čempionatas, tai tiesiog, na nežinau, kažkas fantastiško. Vat, ir rusam daug reiškia. Rusam daug reiškia, na galės dar per, per atranką išeiti, iš tikrųjų 22 taškai, tai irgi daug surinkta, bet pralaimėjo. Taip, taip, negali sakyti, kad jau bloga atranka. Taip, taip, pralaimėjo ir taip abidnai, taip sakant, pralaimėjo, nes įsimušė savo į vartus paskutiniam ten minutėm, bet šiaip. Pagal rungtynės, tai patiko juokelis, kad labai buvo šlapia, toks visiškai ten vandensvedis ir, ir daug kas parašė, kad na, kroatai vandensvedį, taigi geriai yra, tai vat, ir, ir pasiėmė tą pergalę. Tai dabar šiaip... galvoju apie kroatų, yra kurie negeri, krepšinį geri, futbolą geri, vandensvedį geri, geri, rankinį irgi geri, taip, man atrodo. Taip. Visiškai sporto tokia tauta, bet čia daug iš tikrųjų yra, daug kas ir kalba, kad na, be abejo, negeri dalykai, ten tie karai ir taip toliau, visi ten čia ne, net nėra kalbos, bet, na, išugdo tą tokį karą, charakterį, kovotojus, visai taip. Kitokie, atrodo, kabinasi į tą... Ir turbūt kitaip vertina tas galimybės kažką taip, pasiekti, taip, taip. Kai daug yra žmonės netekę turbūt gyvenime. Praleidom dar F grupę, kurioje viskas aišku, žiūrint į tą sportinį rezultatą, Danai, sausai, 9.27 taškai, tik sakau, toks įdomus pastebėjimas, galėjo Danai unikalų pasiekimą įsirašyti istoriją, visą atranką praeit nepraleisdami nei vieno įvarčio. Dabar jų santykis 30 įmuštų ir vienas praleisas, kurį praleido pasinės rungtynėse prieš Farerų salų ekipą, tai man toks net už galvos susėmėjau pamatęs telefonė tas, ta, tą rezultatą, galvau, ai, kaip nedaug truko, iš tikrųjų būtų, na, ta Danų komanda, kuri daug tų simpatijų susilaukė iš Europos šiandien. Taip, Farerų salas ten iš esmės ir priklauso ten Danijai beveik ten tai iš esmės. Penkis įvarčius savo, kad 9 rungtynės įmušė ir va, vis tiek tą tokį zapadlo. Saviem. Na ir škotai dar ta, ta antraja etapo komanda irgi gana įspūdingai perėjo per visą atranką, užbaigė čia 5 pergalėm iš eilės, kas gana šiaip stebina. Ir šiaip šaunuoliai, škotai vis tiek aplenkė Izraelį, Austriją. Austrijai, pavyzdžiui, tik 13 taškų, kur tikrai gera komanda Europos čempionate. Ir premieršypo ten pusė sudėties iš premieršypo žaidžiančių žaidėjų, tai tikrai, tikrai škotų, sakyčiau, atgimimas škotų futbolo. Taip, taip. Gerai, toliau į grupę Anglija. Anglija su Lenkais, ar čia dar gali kas keistis, turbūt ne šešiais įvarčiais. Ne, tai keistis tai gal ir gali, bet Anglija su San Marinu žaidžia, tai kas to čia pasikeis. Tai čia gal įdomiausias pastebėjimas, kad už Lenkiją pagaliau debiutavo Matty Cashas, žengė ne startę, ten beros apie 60-kažkilintą minutę, tai va Lenkai turi dar vieną žaidėją premiršypę nuo šiol. Tai irgi džiugu Lenkus, sirgsiu, kad jie patektų, visada smagu matyti Lewandowski gerai žaidžiantį ir už rinktinę, nėra tas žvaigždė, kuris klube geras už rinktinę ar nevažiuotų ar nemuštų, visada atvažiuoja, visada muša įvarčius. Taip, taip. Na ir jo grupė, aišku, Vokietija su bolu per visą grupę ir Šiaurės Makedonija vėl toliau stebina futbolo pasaulį, gali būti, kad antras čempionatas didelis, į kurį jie pateks, nauja maža valstybė. Jau nebežais jų legendinis Pandevas, ne, atsisveikino jis tada, kur tapo vyriausių įvarčių, tačiau yra kam žaist, kaip matau. Taip, yra kam žaist, bet dabar čia daug kas irgi, kadangi toj pačioj grupėj žaidė, tai piešė Šiaurės Makedoniją kaip naujuosius Islandus, nes Islandai jau nusivažiavo po tų visų, toks buvo didelis hypas aplink juos, dabar jau Šiaurės Airija, Šiaurės Makedonija yra ta komanda. Kuri... Kas Islandam atsitiko, čia aš tokį dabar pertraukiu, kitų minčių. Tik dar neseniai buvo ta rinktinė, kur ten anglus baudžia eina iki ketvirtfinalio turnyro ar ten pusių. Ne, šiaip ketvirtfinalio. Kartą truputį keičiasi ten irgi dabar vėl jaunėja, nes ta komanda tokia buvo jau prisirpus, sakykime, ir po to jau nuėjo žemyn, nes vis tiek tas Europos čempionatas prieš 5 metus buvo Prancūzijoje ir ne, tai vis tiek jau praėjo daug, daug vandens nutekėjo. Nes jeigu prieš tai dar kokį 10 metų atgal, tai buvo mūsų lygio. Realiai, taip, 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 taip. Islandija ištraukdom grupės, skaitom, o šitos tai galima apsilošti. Tai aš atsimenu, kai Gudinsenas ten mušė Kaune ir mes ten pralaimėjom, ten jiems tai atrodė ten kaip katastrofa kažkokia visiška, kad čia jau nuo Islandų, jeigu pralaimėm, tai jau čia dugnas. O dabar būtų buvusi sensacija, jeigu būtume nugalėję, tarkim, rungtynėse, bet dabar, kaip suprantu, Islandija vėl grįžta į tą
pas mus, kaip sakant. Panašiai, šiaip iš tikrųjų gaila ir Armėnų labai gerai sustartavo, bet pabaiga buvo neigiama ir vienu metu buvo ir komanda, kuri taip irgi atrodė, kad kovos dėl aukštų pozicijų, bet pabaiga, kaip matom, nesėkminga. O Šiaurės Makedonijai, na, visgi sakyčiau, kad bus sunku patekti. Kaip matom, kokios komandos žais Lenkija, Rusija, ten tarkim, paimkim, ar Turkija, ar Norvegija, Velsas, ten tarkim, Ukraina, ar Suomija, Šveicarija, Švedija, Portugalija. Tai... Mesite, visi norės Šiaurės Makedonų priešininkais. Manau, kad bus sunku tikrai. Nu ką, Irvinai, dabar nežinau, aš galvoju, gal aš einu, o tu apie formulę. Jo, galiu, aš vienas monologų pravaryti. Aš iš tikrųjų, palauk, tau galiu pasakyti, mačiau antraštę, Hamiltonas, kažką ten wow, bet ką wow ir neatsimenu, bet faktas laimėjo rungtynės, tai užtikrino čempiono titulą gal? Ne, ne, dabar kaip tik vat, labai įdomu tai, kad lieka trys etapai, tokiuose nuostabiuose trijose šalyse. Tai yra Katare, Saudo Arabijoje ir Jungtinėse Arabų Emiratuose. Ai, nu, sportiniu principu. Taip, sportinis turbūt... principas ten galioja. Hamiltonas iš Arabų. Visai nėra išnaudojami ir taip toliau, bet nu, čia mes nesiplėsim. Bet šiaip Lewis Hamiltonas laimėjo Brazilijos Grand Prix, bet pats visas, na, atrodo laimėjo, kas čia nieko tokio, ar ne, bet visas tas scenarijus buvo labai įspūdingas. Penktadienį vyko kvalifikacija. Po tos kvalifikacijos Hamiltonas buvo pats greičiausias ir turėjo kaip ir būti pirmas, bet kadangi jau buvo iš anksto aišku, kad jisai gaus 5 pozicijų baudą, nes keitė tam tikrus ten variklio detales, o yra nustatytas sezonui tam tikras kiekis, o kadangi jau 19 etapas, tai jau tą kiekį išnaudojo ir reikėjo pasiimti naują vidaus degimo variklį. Tai... Tai čia buvo kažkokia klaida ir žinojo, kad gaus baudą, nes daug, reikėjo tai daryti. Kas ima iš tikrųjų ten į sezono pabaigą, kažkur ar avarijose, ar tiesiog jau blogai veikia, plus kai naują pasiimė, dažniausiai arklio galių dar jame daugiau būna, nes ten po dviejų ar po trijų lenktynių jau krenta tie performansai vadinamieji, tai vat pasiimė tą naują variklį ir visi kaip ir žinojo, kad 5 pozicijų tą baudą jisai turės. Bet šis savaitgalis buvo ypatingas tuo, kad trečią kartą šiais metais buvo jisai kitoks, nes vyksta ne tik kvalifikacija ir lenktynės, bet tarpė vyksta pradžiai kvalifikacija, tada kvalifikacinės lenktynės ten, kur važiuoja tik tai trečdalį lenktynių, 24 ratus vietoj 71, bet tokiu jau lenktyniniu tempu, kaip ir viskas kaip lenktynėse, tik tai, kad važiuoja į trečdalį ir pagal tų lenktynių, kai pasibaigė tos lenktynės, tada yra nustatoma pagal tas pozicijos, kuriuose baigė jau lenktyniausiai ir sekmadienį. Tai čia bandoma toks trečias savaitgalis per šiuos metus buvo pabandyti Formulė 1, kad šiaip vyksta visą laiką trys treniruotės kvalifikacija. Ir tada, na, aš taip prasėm, tada, aš jau, kad o čia vietoj vienos treniruotės, išbraukiama viena treniruotė ir per visas dienas tu turi po tokį vieną eventą, kur jau, na, įdomu, nes treniruotės... Tai penktadienį prasikvalifikuoji dėl pozicijų tam šeštadienio kvalifikacijai? Jo, tam kvalifikacijos lenktynėse, sprintė, tokiam vadinamam, jie sprinto okay. vadinam. Tokį gal ir įdomu, žiūrėtkai nedaug ratų. Šiaip įdomu, jo, tai tie, kad, žinai, daug labai nerizikuoja, nes nėra labai didžiulio skirtumo ten vieną ar dvi pozicijas, jeigu įgausi tam sprintę, tai, na, lenktynėse taip rizikos daug nėra iš tikro, bet... Viskas pasibaigė tuo, kad nustatė tokia problema, kad Hamiltono bolido galinis sparnas netitiko tam tikrų reikalavimų. Aš ten dabar nesigilinsiu, bet žodžiu, buvo tokia yra anga, kuri turi būti nustatyta, kad turi būti maksimum 85 mm. Jinai šiek tiek buvo platesnė ir reiškia, kad daugiau oro ten patenka ir sąlyginai tu reiškia... Tiesiog bandė? Na, iš esmės ten paskui dar ne iki galo nėra įrodyta, dar ten dabar, kaip sakant, įvairi informacija vaikšto, bet informacija, kad gali būti, kad tik tai milimetrų vienu daugiau buvo, tai ten gali būti, kad tiesiog gedimas buvo, ne tai, kad specialiai norėjo tą tokį tarpą turėti didesnį, bet na, tiesiog gedimas buvo. Tai žodžiu, diskvalifikavo Hamiltoną iš tos kvalifikacijos ir tada jis į tą sprinto lenktynes turėjo pradėti iš paskutinės 20-osios vietos, ne iš pirmos. Tai jis per tas sprinto lenktynes iš 20-os vietos startavęs per 24 ratus nusigabeno save iki penktos pozicijos, Aha. 15 įveikė sportininkų, bet tada gavo tą 5 pozicijų baudą, kuri jau buvo aiškiai su varikliu. Ir tada vėl lenktynėse startavo iš 10-os pozicijos ir vat vis tiek lenktynėse startuodamas iš 10-os pozicijos sugebėjo jas laimėti, tai reiškia per visą savaitgalį 25 pozicijas Nu čia jo, atgrojo. Įspūdingai. Bet tai vėl, ar tai nėra dėl to, dėl ko būtent aš mečiau šitą sportą žiūrėti,
Kad, na, tai tiesiog rodo pasiturbūt greičiausias automobilis, jeigu jam ten užtenka tiek, kad jisai visus pasivė ir visiek laimi, nesvarbu iš kelintos vietos startuodamas. Ar dar yra formulė, kad lemia lenktynininkų įgūdžiai pačių kaip vairuotojų? Na, kaip pavyzdį duosiu tai, kad Lewis'as Hamiltonas lenktynėse startavo iš 10 pozicijos, o jo komandos draugas Valtteri Bottas važiuodamas su lygiai tokiu pačiu bolidu startavo iš pirmos vietos. A. Bet na, okay. Vienas baigė pirmas, kitas trečias. Tai, bet ten aš atsimenu būdavo nevienodi tie automobiliai abiejų. Nebūtinai jau į pabaigą sezono gal tie visi upgrade'ai jau vienodi. Aišku, vėl pasiėmė naują vidaus degimo variklį. Reiškia daugiau arklio galių. Tai vėl šiuose lenktynėse tas kažkiek jam naudingiau. Ten po to jau grįši tas pačias, ar ne? Faktas, kad ten lenktynėse, tarkim, Hamiltonas vis tiek kovoja dėl čempiono titulo. Jeigu jie susitinka su komandos draugu, jisai jį praleidžia tiesiog be kovos, ar ne? Bet vis tiek tu pamatai, na, kad vienas labai lengvai žygiuoja ten per tą visą rikiuotę ir lenkia visus kitus, kitas kažkur tai stringa. Ir šiaip visą šį sezoną vertinant, tai vis tiek Hamiltonas net ir po šitų lenktynių 14 taškų atsilieka nuo Maxo Verstappeno, lieka 3 lenktynės. Tai gali būti labai įdomu, tarkim, daug kas šiaip piešia scenarijų. Kiek taškai pirmos ir antros vietos skiriasi? 7 skiriasi. Tai tarkim, daug kas piešia scenarijų 14 taškų, kad jeigu Hamiltonas, tarkim, laimi Katare, Verstappenas antras, o paskui irgi laimi Saudo Arabijoje vėl Hamiltonas ir Verstappenas antras, tai prieš paskutinės lenktynės būtų lygiai taškų ir tada važiuoja tas laimėjimas tiesiog čempionatą. Turim dar klausimą, tokį profesionalesnį, turbūt tikrai žmogus, kuris besidomi, tai čia tau jį perskaitysiu. Ar gali būti, kad prastesni Valterio Boto pasirodymai kovoje su Red Bulliais pastarosiuose keletą lenktynių susiję su ankstyvu pasirašymu su Alfa Romeo? Tai kad sakyčiau, kaip tik Boto rezultatai paskutiniu metu yra labai geri ir iš paskutinių 4 lenktynių Botas 3 kartus prastartavo iš pole pozicijos, visą laiką startavo, 3 iš 4 lenktynių startavo iš pirmosios vietos, laimėjo Turkijos Grand Prix, po to, na, Meksikoje kažkiek nepasisekė, ten avarijoje papuolė pirmam rate, tai vėl ten jį važiavo Danielis Ricardo, tai nelabai kaltas ten Suomis, kad į jo bolido galą, be abejo, ten Verstappeną praleido išorinę tą dalimi, gal ten galėjo užblokuoti ir neleisto Landui laimėti, tai ten gal minusiukas, dabar vėl užlipo ant podiumo, tai kaip ir rezultatai, aš sakyčiau, kad kaip tik dabar nėra blogai ir į sezoną pabaigą važiuoja neblogai, bet šiaip buvo tokių žinių, kad norėjo net buvo tas paskutinius gal 3 etapus jau važiuoti su savo naujaja komanda ir atseit mesti šitą kontraktą ir tam, kad geriau suprasti visus procesus, kad jau kitais metais galėtų startuoti jau tokioje komandoje, kur būtų apsidirbęs lenktynėse, bet, na, kiek suprantu, čia tokie galbūt mintys ir buvo, bet nelabai įsivaizduoju, kaip gali... Na, kontraktai šis laikys nenumesi kontraktų, arba daug mokėsi. Ten gali galbūt Mercedes susitartų su tuo, kad Russell'as pas juos iš Williams važiuos kitą sezoną, tai galbūt duotų Williams, kuriems ten iš esmės dabar jau tos trys lenktynės nieko nereiškia, duotų tą pilotą dabar, o Williams važiuotų su rezerviniu tuo savo trečiuoju pilotu, kuris vis tiek yra prie komandos, tai gal ir įmanoma susitart, bet kažkaip abejoju. Žiauriai įdomu. Žiauriai. Jo, man atrodo, tai ta proga galim ir baigti. Tai žiūrovai klausimas išdai nereiškia įdomu. Tai... Apie futbolą prašai. Na, apie futbolą ten paskui susikapojo liaudis, ten Rusija, Lietuva, žodžiu. Tai noriu padėkoti visų pirma mūsų visiems tiem, kas leidžia mums šitas laidas daryti, būtent tai Top Sportui, Švitro nealkoholiniui, Prorektai, Ervinui ačiū, Mindaugui Braziui ačiū jums, kad žiūrite, tai čia turbūt svarbiausia padėka. Nu ir ką, susitiksime, kaip visada, kitą pirmadienį 14 valandą tiesioginėme eteryje. Likite sveiki. Iki. Top Sport, Top Sport. Top Sport kazino, lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Turime naujieną. Laidą remia maisto papildai vyrams Pro Erecta. Nejaučiate lytinio potraukio? Norite sugrįžti į pergalių kelią? Į pagalbą jums visada atskubės maisto papildai vyrams Pro Erecta. Vyrų sukurta vyrams. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's – didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas.